Labas vakaras visiems, sveiki susirinkę šį nuostabų sekmadienio vakarą, su jumis aš, Astijus, Alliantium ekosistemos ambasadorius. Šiandieną mes pakalbėsime apie tikslus ir planavimą ir kaip tai susiję su jūsų gyvenimu, jo kokybe ir kaip visą tai galima pagerinti, patobulinti. Tai prašau, parašykit, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai. Taip, matau, pirmieji žmonės sveikinasi. Labas Lina, labas Augustė, labas Ona, labas vakaras. Sveiki, uždėkit pliusiuką, jeigu matot, jeigu girdit, jeigu viskas gerai. Taip, tai netrukus prisijungs ir mūsų du nuostabus lektoriai šio vakaro. Prieš tai aš paprašysiu jūsų, pasidalinkite šią transliaciją, uždėkite laiką, širdutę ar kažkokią kitą emociją. Tai svarbu, tai leidžia pasiekti daugiau žmonių ir visi gali gauti šias žinias. Taip, tai matau pirmuosius pliusikus, tai sveiki dar kartą, labas Ieva, Ramunė, Jurgita, Viktorai, Laima, Jolanta. Sveiki, Audronė, viskas puiku, važiuojam. Gerai, tai šį vakarą turėsime tikrai įdomų vakarą. Labai prašau jūsų būti aktyviais, užduokite klausimus. Tai gali padėti ne tik tai jums, bet galbūt yra už ekrano žmogus, kuris dar nedrįsta paklausti. Tai būtinai rašykit, šiandien mes turime žmonės, kurie yra savo srities profesionalai. Tai galvojau, kaip juos pristatyti ir pagalvojau, kad tinka abiem tas pats. Tai gal pasakysiu taip. Šie abu žmonės turi labai didelį rezultatą savo veiklose. Tai, ką jie daro gerai. Jie pakeitė ne vieno žmogaus gyvenimą, todėl kad jie užsiema mokymu. Ir ne tik, kad šie žmonės moko kitus, bet jie ir kuria mokymus, kas yra labai svarbi ir speciali savybė. Tai neužtenka tik tai mokėti mokyt, bet kažką sukurti reikia visai kitokių sugebėjimų. Toliau, abu šie žmonės rašo knygas. Tai dar vienas nuostabus dalykas, todėl kad jie padeda pasiekti dar daugiau žmonių, padeda perduoti tas žinias ir tai rodo svarbą. Ir dar koks dalykas, ką aš galiu pasakyti apie šios du nuostabius žmonės, kad jie tiesiogiai prisideda prie žmonių transformacijos. Tai po mokymų, kažkokių kursų, asmeninių sesijų žmonės pasikeičia. Jie nebėra tokie, kokie buvo prieš tai. Jie geba šios žmonės transformuoti. Tai su mumis šiandien planavimo asė Milda Sabienė, drąsiai sakau taip. Ir saviugdos guru Jevgenijus Černius. Labas vakaras. Labas. Labas, labas. Ir asai, ir guru. Vienu žodžiu čia. Ot kompanija susirinko. Nematau, ko kuklintis čia. Na, aišku, o kodėl, kas pagirs save, ne, negu pats. Tai aišku, teisingai, gerai. Taip, tai labai malonu jūs matyti. Paprašiau žmonių užduoti klausimus šiomis svarbiomis gyvenimo temomis, kaip pasiekti tikslų, kaip planuoti. Tai klausimai, matau, po truputį jau lenda ir pradėsime. Tai gal pradėsiu nuo Mildos. Tiesiog Milda, kaip planavimas pakeitė pačios gyvenimą? Žinai, kai aš pati pradėjau labai stipriai planuoti, planuoti tai reiškia skirti savaitę metų pradžioje grinai planavimui. Kai aš išvažiavau, realiai kūriau stovyklą savo, ją pavadinau Time Outas, ieškojau, kada aš ją galiu pasidaryti ir tai buvo vienintelis, kada aš iš savo veiklų galiu atsitraukti, tai buvo sausio pradžioje ir dabar jau bus, neatsimenu, ne 6-7 metai, kai tai vyks. Ir man tai buvo nuostabus dalykas, kai aš leidau savo panerti giliai savaitę laiko su visais tikslais išbūti, va tiesiog, žinai, ten jau iki gelmės, iki pasąmonės visi dalykai, kai tu išbūni su tais tikslais, perleidi juos per kūną, tada man toks buvo labai geras potyris, kai per metus aš toks jausmas nugyvenau 2 metų planą.
žinai, pusę metų praėjo ir aš jau taip, wow, žmonės tiek per metus, žinai, gal padaro, pas mane per pusmetį. Ir po to karto aš taip vertinu va tą savaitę, ta dovana savo savaitę laiko, žinai, skirti savo, labai kokybiškai ir panerti, nes tai taip transformuoja ir taip padidinas tikslų siekimą, kad man va čia buvo pats didžiausias pasikeitimas mano gyvenime, nes tai ir darbiniai sferoje, ir verslo sferoje, ir saviugdos, ir tobulėjimo, ir asmeniniai, nu, ta prasme, ten viską žiūri, ir tai buvo pats stipriausias dalykas. Super. Tai ar aš teisingai supratau, kad čia įvyko toksai vidinis kaip vizualizacija, manifestacija to, ką užsirašai, tiesiog jau tai tapo tavimi? Nu, žinai, ten kaip kiekvieną dieną esi su tikslais ir juos dar kartą žiūri ir dar kartą žiūri ir ne tai, kad tik tai vizualizuoji, bet iš tiesų atkabini, kur save stabdai, dėl ko savo trukdai, dėl ko nenori pasiekti tokio tikslo, ar tau jisai svarbus, ar tavo, ar ne tavo tikslas. Ir čia ne tik vizualizacija, čia yra ir su praktikom, ir su meditacijom, ir su konsteliacijom toks vat, visuminis pabuvimas ir tas duoda labai stiprų proveržį. Okay. Jevgenijau, Milda tiek išsakė, čia tiek visko reikia žinoti, mokėti ir tą daryti, ir aną daryti. Gal tu kažkaip gali surišti paprasčiau kažkaip? Galiu pabandyti. Bet noriu duoti klausimą, pas mus vis tiek laisva forma, ne? Ir mes su Milda ten, kaip sakant, virtualiai gal tik tai, ne, kažkur matėmės kitą, o taip mes nebuvom nei stovyklo niekur, nes būtų gal ir įdomu. Bet man klausimas toksai Mildai, ne, nes vis tiek tu tiesiog jau tokia profesionalė grinai su tikslais. O kaip tu manai, gali žmogus pasiekti tikslų, kurių nenori? Jie reikalingi, bet jis jų nenori. Nu, žinai, ten, nežinau, kažkokie dalykai, nežinau, ten, kad kažkada keltis pradėti, ar ten, nežinau, dar svorį numesti, ar dar, nu, primityvus gali, nebūtinai finansiniai, ar dar kokia. Nu, jeigu jisai nenori, tad greičiausiai tai bus toksai per prievartą, pasakysiu tiesiai išviesiai, išsiprievartavimas trumpam etapui, bet kol tai nėra giluminio suvokimo prasmės, kam man to reikia, ar ne, dėl ko aš tai noriu ir ko tikslas, tai bus sugrįžimas atgal, žinai, kaip yra savaitės dieta, po savaitės, opa, dovanų gauni atgal ir taip turi nuolatos su kuo dirbti. Tai čia yra žmogaus pasirinkimas. Tai aš esu tikrai ne už tai, kad prievartauti save, o iš tiesų leisti savo įsigilinti į save ir pripažinti pirmiausia, žinai, ar tas tikslas mano, ar jisai dabar man yra aktualus, o gal aš galiu savo tiesiai išviesiai pasakyti, kad ne dabar. Žinai, ir tada atlaisvinu labai daug energijos tam, kas man dabar yra svarbu. Mhm. Nu, tai vat aš galiu apibendrinti, kaip pasitiuos sakyti klausimą, ne? Nes aš tiesiog, nu, aš galbūt kitokio gyvenimo šiek tiek gyvenau ir pas mane su tikslais, nu, tiesiog nesudėtinga. Nors aš matau aplinkui, kad labai sudėtinga su tikslais. Žmonės tiesiog, man būdavo kartais šokas. Kodėl tu pamiršti, o kodėl tu nedarai to, o kodėl nemastai strategiškai. Aš nuolat to susiduriu kaip vadovas ir kaip, nu, tiesiog. Ir man visą tai būdavo keisti. Ir gerai, kad yra tokių žmonių kaip Milda, kuri tai padaro sistemiškai. Tai yra žmogus, sako, taip, tu gali pasiekti, yra strategija. Ir aš galvoju, ačiū Dievui, man nereikia. Man mažiau, ne? Nes galiu parekomenduoti tą žmogų. Nes man sunku, man su to nebuvo problemų. Ir aš kartais net galbūt ir taip patrolinu paviršutiniškai, ne? Kad sako, nu, žmogus, jeigu nenori, tu jam daryk, ką nori. Motivacija, ten rašyk tikslus, vizualizuok ten nuotraukas, klijuok. Jeigu jis vidui, ką ir garsinu, vidui neturi tų norų tikrų, arba tai netitinka jo vertybės, tai žaidimas. Taip. Tai va, tikrai aš paviršutiniškai. Taip. Nu, žinai, tai va, ir paviršutiniškai, ir nepaviršutiniškai. Čia yra va, apie tai, iš tiesų. Taip. Nu, aš taip supaprastinti noriu, kad ne, kad visi suprastų. Ir todėl nuo manęs tai yra taip, jo, gilinkitės į save, supraskite, ko jūs iš tikrųjų norite, o tada naudokitės technologijom, tikslų, ten visokių, ko tik norite, ir tada tai pavyks neįtikėtinai greit. Tiesiog neįtikėtinai greit. Čia yra, aš irgi, nu, aš rašausi ten 5-mečio, 10-mečio, ten 20 metų, o kas met, nu, aš praktiškai nerašau, nes aš žinau, ko aš noriu. Man nereikia save įtikinėti, pas mane su to viskas ok, ir tiesiog aš kito noriu, tai man ką man tą rašyti. Ir gazdina. Gazdina, jeigu jūs tą padarot,
jeigu jūs turit, naudojate tas metodikas, ne technikas, kad tam tikrą sistemą, save, gazdina greitis. Čia reikia būti tik pasiruošusiam, nes mes dažnai nepasiruošę tom galimybėm, kurios atsiveria. Ir aš tų istorijų savo gyvenimo turiu ten tūkstančius, kada tu netikėjai, kad tai gali būti, tu žiūri jau ten, sėdi, turi, pasiekė ir dar kažką. Tai va, todėl draugai, tai ne motyvacija, čia va, realus pavyzdžiai žmonių. Aha, tai aš noriu tada paklausti, galvot, jeigu mes bijom, gal nemokam suformuoti tų tikslų kažkaip, gal yra kažkokie vat, principai, kaip reikėtų galvoti, ar kažkokia kaip metodika, gal vat, Milda kažką galėtų pasidalinti. Kaip Jevgenijau sakė, kad netikėjau čia toks greitis, bum, o gal yra žingsniai, kaip nueiti tiesiog vartys. O, žinai, iš tiesų yra, man irgi kaip ir Jevgenijui buvo labai keista, kad žmonės nemoka ar turi reikalų su tikslų išsikėlimu. Aš susidūriau su tuo pačiu reikalu. Ir mane, nu, ta prasme, man tai yra paprasta, ne? Tai realiai iš to poreikio, kad, nu, kiek galima kalbėti apie tą patį, aš bet išleidau tikslų knygą, kur yra realiai metodikos. Visiškai metodikos, kaip formuluoti tikslus, kaip svajoti, ar ne, vat, nu, nes lingvistika, mūsų nusteikimas jau yra kodai, kuriais mes vadovaujamės, kuriuos supranta visa ta be humoro jausmo ir prašau, viską jūs turite, ne, nes mes realiai šiandien gyvename taip, kaip mes norim. Jeigu jums nepatinka, hebra, ne taip norite. Visiškai sutinku. Tai čia prasideda nuo paprastų įvardinimų, kaip tiksliai rašyti, tada nuo savęs pažinimo, nuo vertybių ir toks praktinis žurnalas, kuriame galima išsigryninti 14 savo tikslų labai sistemingai, labai aiškiai, labai paprastai. Tai va toks, nu, visiškai paprastas, žinai, self-help instrumentas. Čia labai išgirdau svarbų dalyką, tai Milda ir mačiau, Jevgenijus nusijokė ir pritarė, tai viskas, ką aš turiu aplink save šiandien, tai yra tik tiek, kiek aš noriu. Ir čia ne tėvai, ne draugai, o čia tik aš pats kaltas dėl to. Nu, ne kaltas, čia tu sukūrėjai, tu atsakingas, kurėjas. Atsakingas. Ir liūdna truputį, bet tikriausiai džiugu, kad yra kaip tai pakeisti, ne? Taip, visada yra kaip pakeisti. Matau, komentaruose turim keletą klausimų, tai gal galim pereiti prie jų, tada ir toliau pratesim. Taip, tokį klausimą turime iš Daivos. Ar gerai yra, jei tikslų yra daugiau, ar tai neiš sklaido, nesumenkina žmogaus kelyje į sėkmės rezultatą. Nu, ar nepadeda pasimesti kažkur? Ar reikia gal vieną kažkokį turėti tikslą, ar daug visokių? Tai tikrai nieko nesumenkina, jeigu jūs patys savęs nesusimenkinat. Jeigu jūs patys savęs neprisikalat prie kryžiaus, niekas ten jūsų neprikalė. Tai reikia nusimti ir susikonkretinti. Nes faktas toks, kad jeigu paklausus, visi nori laimingo gyvenimo. Nu, 99%, nu, leiskim kokiam 1% turėti nelaimingą gyvenimą ir nuo to kaifuoti. Bet kas tau yra tas laimingas gyvenimas? Va čia atsiranda konkretumas, ar ne? Ar tau tai yra sveikata, ar ten įeina, tavo asmeninis tobulėjimas, ar ten įeina santykiai, ar ten įeina finansai, ar ten įeina tavo savirealizacija karjera, ar ten įeina tavo buitis. Taigi mes kiek turim rolių gyvenime, tiek mes galim turėti ir tikslų. Visa tai yra gausi. Tai čia yra tik apie tai. Ir jeigu jūs išdrįstate jų turėti, juos susikonkretinti, tada jūs suprantate, kur jūs norite eiti. Nes, nu, kitaip tai niekaip. Kaip tu, Jevgenijau? Nesutinku, nes yra žmonės labai, pavyzdžiui, smulkmeniški, ne, preciziški, pedantiški. Ir jiems tai yra džiaugsmas. O yra žmonės, kurie, nu, neįžeidžiant, ne, žiūri jums paviršutiniškai, jiems nesvarbu gydys, jiems, nu, turiu valgyti, pabuvau, ten santykiai, darbas, o ką dar sako norėti iš gyvenimo? Jie visi tobuli. Tik problema, kur tas paprastas, jam pradeda pasakoti, kad ne taip reikia gyventi. Arba tas, kuris sudėtingas, nu, alė, bet visau normalus, kuris sako, pas mane turi būti viskas, kaip aš noriu. Jiems sako, tu per sudėtingai žiūri gyvenimą, va čia problema būna. Ir tada aplinka, kaip aš jau sakau, tai kaip aplinka, tada jie gali trukdyti, bet čia tik taip pats nusprendė, ar leidžiu trukdyti, ar neleidžiu.
Todėl aš sutinku, jūs viską galit. Nu, pagalvokite, yra žmonių, kurie turite, nežinau, įmonių milijardinių, dirba pas juos 300 tūkstančių žmonių ir jie spėja. O yra kažkas, tai ne, į darbą vėluoja. Tiesiog, kaip pavėluoti darbą, pasakykit man. Būna, nu vėluoja, kartą per savaitę ir jis vėluoja. Kaip jis vėluoja? Tai va čia viskas nepriklauso nuo žmonių. O gali būti taip, kad mes bijom savo tikslų. Vat neišsikeliam, nes mes bijom, kad reiks kažką gal daryti, ar kas bus, kaip, va kaip ir, ar gal bus kažkas, kaip atsitiks tai, ar va, kodėl mes bijom? Žinai, yra žmonių, kurie bijo nesėkmės, bet lygiai taip pat yra labai didelių žmonių, kurie bijo sėkmės. Nes, nu, sėkmė tai pirmiausia yra apie atsakomybę, ar ne, prisiemimą, tai yra savo autorystę už savo gyvenimą, savo pasirinkimus, savo padarytus sprendimus, savo failus. Už viską, ne? Kitas dalykas, sėkmė dar lydi, nu tai yra, jeigu žiūri iš kitos pusės, tai yra labai stipri energija, ne? Ir klausimas, ar tavo talpa šiandien, ar tu pasirengęs panešti tokį krūvį, tiesiog. Ir jeigu tu esi litro talpos ir į tave nori supilti 3 litreką, nu žinai, tai tada baisu. Nes tu iki 3 litreko turi pirmiausia eiti per ugnį, kad tave išplėstų ir padarytų tavo talpą didesnę. Tai va taip ir gyvenime, tai, kad žmonės bijo sėkmės ir tada įsijungia pasamoniniai blokai, įsitikinimai ir taip toliau. Nu viskas, kad tik nebūčiau sėkmingas, nes tada man yra grėsmė ir yra reikalų. Jevgenijau, bet ar čia nėra tokios apgaulės, kad nu, jeigu mes apie tai sugebam pasvajoti, va, tar, kad įsikelt tokį tikslą, tai reiškia, nu, mes tai galim padaryti. Tai lygtais mes tai galim, bet tada bijom, kad čia kažkoks, vat, kaip Milda sako, pasąmonė. Tai viskas paprasta. Mes nesvajojam ir nenorim to, ko negalim turėti. Mes negalim. Žiūrėkit, kas nors nori, tai Marsą. Ne. Kodėl? Nes tai labai toli nuo jūsų dabartinio, ne? O kažkam tai normalu. Arba kas nors dar. Jūs nenorit, noriu namo už 5 milijonus. Ne, nu kaip jūs, nenoriu nieko žiaisti. Jo, bet už 5, nu ne, bet už kokį pusę norėčiau. Tokia tai arti jūsų, tai reiškia, tai yra realu įgyvendyti. Ir dabar lieka tik ką klausimas, strategijos, informacijos, žinių, nu metodikų, aplinkos ten, nu visų tų dalykų, kurios reikia žinoti. Vizualizuoti vien neužteks. Reikia pakeltų užpakalį ir pajudėti. Taip, bet aišku, visada visi ieško, kaip pavizualizuoti taip, kad nieko nedarant turėti viską. Yra tokia gera patarlė. Rusiškai, ne, bet lietuviškai skamba taip, kad pas mus viskas būtų, bet mūsų už tai nieko nebūtų. Nu, lėmų ir taip toliau, jo, kad tai va čia neišės. Tai jūs nepasakysit čia tos, ne, paslapties, kaip čia. Žinai, aš tau pasakysiu paslaptį. Tarp sofos ir užpakalio euras nepraskrenda. Tai vadinasi, pakelt užpakalį ir pėdutėm top, top, top. Daryti veiksmą po to, kai sugalvoji tikslą, yra būtina. Tai reiškia ir tavo atsakomybė, ar tu nu, praleisi galimybės, ar tu pasinaudosi galimybės, ar tu išdrysi klyst, ar tu ir bandy tai, kas nauja, ar tu norėsi sėdėti savo senoj komforto zonoj. Nu, viskas tik apie tai, pasirinkimai. Taip, taip. Labai geras metodas, ačiū, Minda. Pakelk užpakalį, gerai. Gerai, turim dar klausimų. Jeva klausia. Kaip pradėti rinkti save iš visų kampų, kai esi išsibarstęs tarp daugelio veiklų, kaip atrinkti, kuris tikslas yra man šiuo metu reikalingiausia? Oho, kaip įdomu. Žinai, tai pirmiausia, kad reikia turėti, vat kaip ir Jevgenijus sakė, pas mane lygiai taip pat yra. Aš, tarpsime, metams tai yra veiksmų planas. Tai nebėra tikslai, tai yra tiesiog veiksmų planas ir tu tik spėjai juos daryti. Čia viskas, ar ne? Todėl yra tikslus turėti ir svajoti reikia dešimtmečiais. Tai reiškia, keliauti 5, 10, 20 metų į priekį. Kai aš žinau savo va, tą šiaurinę žvaigždę tolimą į tikslą, tada aš žinau, kokie yra etapai, ar ne? Nes labai sveikas esu paklausti, ar šita veikla šiandien, kurią aš darau, kur aš esu išsibaršiusi, veda mane prie to tikslo, kur aš noriu būti, pavyzdžiui, 70 metų. Na, nu, va, tiesiog 70, gal 90, aš nežinau, kada jūs norit mirti, čia vėlgi pas kiekvieną skirtingai yra. Tai va, pagalvokit. Ir tada labai aiškiai prioritetai išsigrynina. Nes, nu, tai kam daryti tai, kas neveda prie to tikslo? Nežinau, aš tai nelabai mėgstu.
Žiūrėkit, tokia yra, nu, yra tokios dvi strategijos. Net ne dvi, man jinai viena. Bet aš išgirstu, dabar įdomu Mildos, ir šiaip draugai galite visi, kas irgi žiūrėt, gal pasirašyti savo nuomonę. Aš tai išgirdau iš mokytojo savo ir man tai patiko ir prilipo. Aš galbūt taip ir gyvenau, bet žiūrėkit, kaip skamba, sako, daug kas kalba, bet čia turi būti iš tikrųjų, iškart pasakysiu, tai turi būti pakankamai sąmoningas žmogus, kuris jau priima atsakomybę už savo gyvenimą, kuris moka mokintis, moka keistis, ne, ir turi rezultatą gyvenime. Čia neišėjęs, jeigu jis pirmą kartą žiūri šitą laivą arba patikėti ir taip gyventi, neišėjęs. Bet prie to mes galime atėti, žiūrėkit, kaip įdomu. Ir man tai visiškai tinka, aš taip gyvenu. Tas, kas pradžioje savykdos kelio, jam reikia iš tikrųjų išmokti savaitę planuoti, mėnesį, metai, nu, aukti. Bet ir mano mokytas, kuris turi kosminius rezultatus, jis sako, aš neturiu daug tikslų. Aš išėjęs neturiu, aš turiu vieną tikslą. Ir prie to, kad vieną tą savo tikslą pasiekti, aš darau daugybę veiksmų. Ir sako, man nereikia sudėtingas, man nesudėtingas, sako, nes aš turiu kažkokią viziją, nu, ten didžiausia kompanija pasaulyje sukurta. Jo, ten dabar gal 5 milijardai pasie vertė kapitalizacijoje ir jis nori didžiausia, didesnė ten už visas kitas, trilionas, kad būtų. Ir jis eina prie to, ten 5 metai ten paskutinį, ne, jis turi siemą. Ir tarkim, jis sako, va, pas mane tas tikslas. Ir dabar tam man reikia ten ir aukti, ir progresuoti, ir tada viskas. Lengviau taip gyventi, jeigu tokia, jūs turėsite tokią švyturį, aš vadinu, o pasakė šiaurės žvaigždė, jo, tai švyturys vadinu. Mm-hmm. O tai jisai ten ir, nors žvaigždė gal geriau, nes švyturio tai priplauksi, o žvaigždės niekada nepasieksi. Nu, strategija geresnė žvaigždė, nes tu, ne, nu, kaip tai, nebent atkrysi, o švyturį vis tiek atplauksi kada nors. Tai ieškosi naujo švyturio. Nu, va, jo, nu, irgi strategija, ne, nu, gerai sekantis, didesnis ten, tolimesnis. Ačiū Jums. Teresa klausia. Kaip suprasti, kad tau tas tikslas reikalingas? Žinai, yra, aš tai naudoju vieną metodiką. Arba mane tas tikslas džiugina, arba jisai nedžiugina. Jeigu jisai manęs nedžiugina, tada jisai nemano. Nes nuo mūsų kūno reakcijos jos viską pasako. Jeigu mano kūnas pradeda spazmuoti, atsiranda įtampa ir stresas, vadinasi, nu, kažkas dar ne taip. Galbūt ne iki galo, galbūt kažkokio momento aš nematau. Galbūt man reikia truputį kairiai dešinę pasižiūrėti. Vat ir pagalvot, ar tai tikrai tai, ko aš noriu. Ar tai tikrai, nes jeigu mano kūnas man spazmuoja, vadinasi, stop, kažkas ne taip. Tai aš vadovaujuosi savo kūno reakcijom, nes tikiu, kad ten, kur mes einam, tai, ką mes darom, tai, kas mums duota, pagal visatą yra, kad mus visata palaiko ir mes esame tėkmėje ir mūsų kūnas padeda mums tai parodyti per mūsų būsenas, per mūsų emocijas, per mūsų kūno atsipalaidavimą, per mūsų energiją, kurią mes turime ir einama, per mūsų vidinę motivaciją, kad yra noras keltis ir daryti ir tai yra kaifas. Tai vat aš per tai einu, tai Evgenijau, per ką tu eini? O man klausimas yra, nes aš jį irgi neatsakęs, vat galim pamastyti. Žiūrėk, yra šita strategija, jo, man tinkama, aišku, čia svajonė strategija. Tai visą laiką, ne? Nu, gyventi kaip noriu, matyti, ką noriu, būti ten, kur noriu, viskas ok. Man iš karto klausimas dar iškilo, vat Gyvildas sako, tai vat jaučiu tenai, moteris ten kažkaip gal lengviau jaučia, o man kai vyrui neaišku ten, kur ten kas jaus, ką čia jaus, kur, gal kažkaip. Lavink jautrumą, lavink save. Nu, aš pats, truputį, Evgenijau, aš įsiterpsiu, aš pasakysiu, Astijau, kad per savo patyrimą aš galiu pasakyti, kad vyrai yra nuostabiai jautrus. Ir labai jie jaučia tiek pat subtilias energijas, kaip ir moteris. Tai yra jautrumas, kuri, nu, va, teisingai Evgenijus sakė, šiai dienai, vadinasi, reikia laminti, nes mes visi turime gebėjimą pajausti ir turėti kontaktą su savo kūnu, nes kol protas atjungtas nuo kūno, tai tada tokia, va, esam nejautroj gyvenam, ar ne? O šitą strategiją aš tai naudoju ir verslo sprendimuose, nes, nu, pas mane stipriai tas išvystyta, ir aš netgi ir verslo sprendimus iš tiesų kartais tik paskui jungiu logiką, bet visada vadovaujuosi kūno pojūčiais, kad tinka ar netinka, nes jeigu man kūnas rodo, kad kažkas čia ne taip tas sprendimas, aš tada atsitraukiu, stop, pabūsiu, pagalvosiu ir, nu, kad ir kaip mane ten logiškai bandytų įtraukinėti, aš jau nebedarau to, nes per eilę metų išmokau klausytis. Tai gerai, iškyla klausimas, ne?
Gali būti taip, kad žmogus, patyręs visokių problemų gyvenime, neišskaidęs jas, neįsprendęs tos visus blokus ir toliau, traumuojančius įsitikinimus, ne, ir jis pradeda eiti kažkur. Ir jo kūnas, saugodamas jį nuo vėl nesėkmės, streso, ten depresijos, ten visokių dalykų, jis sakys, tai ne tau. Santykiai, ne, tau būk vienas. Verslas, ne. Bet jis gali klysti. Kaip tą atpažinti? Kaip tą identifikuoti? Kaip su to tvarkytis? Nes gali tai būti, kad žmogus daug patyręs ir sakys, tai ne mano kaip ne jam. Kodėl? Kuriam dabar sėdėti ant podo, vienišam gyventi, o jam reikia tik ir dirbti. Aš manau, kad va čia, žinai, yra toksai daugiabriaunis klausimas, nes pirmas dalykas, treniruotis galima mažus, ant mažų dalykų. Atsistoji, pavyzdžiui, prie šalitų, atsidarai ir turi kontaktą, va, ko aš noriu valgyti. Ir ar aš noriu sūrio, ar aš noriu mėsos, ar aš noriu ten kažkokių grikių, ar aš noriu kiaušinių, ar ne, ir va žiūri į savo kūno reakcijas. Nu, visiškai paprastas dalykas, tas pats kaip meniu pasiemat, bet kokiam restorane skanuojat ir neišproto, kad man reikia, bet ko aš noriu, bet labiausiai. Tiesiog, labai paprasta praktika. Taip pat nuėjus į parduotuvę, ar ne, ten koks rūbas, taip toliau irgi pagal intuiciją, pagal tą vat kontaktą su savimi galima pasidaryti. Taip, jeigu tai yra didelės kažkokios traumatinės patirtis ir žmogus nėra jų išsprendęs, nes jisai gyvena savo fantazijų pasaulyje, iš savo, per savo patirtis ir pasaulį žiūri per savo akinius, ar ne? Jeigu jis to yra neišsprendęs, tam tikri santykiai, kurie ir yra, jam šiandien gali būti per stiprus, per daug kažkokie atviri ir jisai dar nepakels tos energijos, nors jau ženklas yra, ar ne, kad jeigu artėjo tokie santykiai, kad kažkur jis jau padarė proveržį. Ne? Tai va šitoj vietoj tiesiog vėlgi gali būti tas vidinis klink, ar ne, pirmas impulsas, pavyzdžiui, ai, faina, bet paskui protas pradeda daryti savo triukus ir sakyti, ne, tu žinai, čia tu turėjai tiek patirčių, šitas tikslas ne tau. Tai va jeigu mes išmokstam tas pirmas 3 sekundės pasitikėti protu, nes ne protu, atsiprašau, o kūnu ir jausmais, kurie eina mūsų būsenam, nes protas įsijungia vėliau, jis toks pavėluotas truputėlį yra. Tai tada mes galim vat, ir plėsti tą savo ribas, ar ne? Tiesiog vat, plėsti ir mėginti, nes čia vėlgi yra patyrimas, kurį reikia pradėti daryti. Tiesiog, nu, aš suprantu, tiesiog treniruotis, ne žmonėm. Ne, nes tas būna klausimas, aš matau, kad žmogus tai ne man, ta prasme ne tau. Va, čia taip ir taip padarėjai viskas, kodėl tu bijai to, ne, kodėl tu bijai to tikslo, kodėl tu neturi svajonių. Čia irgi yra, kažkada svajojau, nežinau, nenupirko dviračio tėvai, ne, dar, nu ir vat gavai kažkokią traumą, ir sėdžiu su tą traumą. Bet žiūrėk, dar klausimas, tiek, kaip aš išgirdau, nuskambėjo taip, kad neskubėti, bet netvest taip tave į pensiją, ne, tai, kur tu vėl viskas. Jeigu ant sofos sėdės ir neskubėsi, tai atves. Reiškia, vis tiek reikia naudoti valią ir discipliną. Jo, vis tiek save reikia. Disciplina, taip, tai tikrai reikalinga ir tai yra absoliučiai nu, normalus ir būtinas dalykas. Kitas dalykas, ar ne, vėlgi, ta žmogus, žinai kaip yra, tu, pavyzdžiui, pas tave ateina žmogus ir pradeda tau sakyti. Ir tu žiūri į jį iš savo patirčių, iš kokio ten 25 aukšto, ar ne? Ir tu iš 25 aukšto matai, kad žiūrėk, tau reikia ten pasukti, tą padaryti. O ta žmogelis, tai ten minus pirmam aukšte. Ir jisai net nemato horizonto tokiam pusrusį, supranti. O jie reikia išeiti. Tai pirmas dalykas, tos dienos švieso, žinai, gali išsigasti. Ir, nu, žinai, kaip vaikas gimsta, jisai irgi išeina, kai iš mamos pilo, jamgi tai būna stresas didžiulis. Ir staiga reikia kvepuoti, reikia daryti, rankos makaluojasi, kos makaluojasi. Žinai, tai vat irgi priprasti, o tu, žinai, būdamas jau ten, nu, pala, užauks, viskas normaliai. Tai man irgi atrodo paprasta, bet šitoje vietoje, žinai, tai yra stovi ir žiūri, nu, pagarba to žmogaus pasirinkimui, nu, ir jo tempui, nes ginėjo patemsi jo už ausų, į rojų už ausų nenutemsi ir sakysi, ateik čia, o pasižinai, sakai, lipk čia greičiau į 25 aukštą, čia taip gerai. O jisai kardijo jam, pavyzdžiui, širdis permušinė ir jisai pirmas aukštas jau. Nu, ir nieko nepadarysi ir tada sėdi ir lauki, nu ką, nu jo toks tempas, jo toks pasirinkimas. Žinai. Taip. Puiku, ačiū labai. Aš dabar pagalvojau, kad
taip gražiai dalinatės, tai pasakojat, yra žingsniai, yra metodai, yra žinios, kaip pasiekti tuos tikslus, kaip susitvarkyti. Ir šiandien turim tokią dovanėlę žmonėm, kurie žiūri mus. Tai tiesiog norėsiu pasidalinti, kad turėsime nuolaidų tiek Alliantium tobulėjimo ekosistemos narystiai, kur yra bendruomenė, žinios, Jevgenijus, jo patarimai, tiek Mildos Abienės kursui pinigų psichologija. Tai dėsiu apačioj eilutę, tegul žmonės pažiūri, pasiskaito, gal kils klausimų, galėsite tada truputėlį plačiau papasakoti apie tai, kokią naudą gali gauti žmogus iš šių produktų. Gerai? Klausimas Mildai. Milda, o jūsų tikslų knyga tinka visiems, nepriklausomai nuo amžiaus ir darbo specifikos? Tikrai tinka visiems, tinka ir paaugliams, nes yra ir tokių, kas pirko paaugliams, kurie jau nori ir rodo iniciatyvą dėliotis. Jinai tinka visiems, kurie nori išsigrinti tikslus. Jinai netinka tiems, kuriems nereikia tikslų. Ir jiems yra feng shui gyventi taip, kaip jie gyvena. Tai jiems tikrai netinka ir nereikia šitos knygos ir neknyskite. O visiems kitiems, kas nori, nesvarbu, būkit daktaras, teisininkas, pardavėjas, paslaugų, gavėjas, jokio skirtumo, nes mes visi žmonės ir turim savo tikslų įvairiausių, tikslai jūsų. Čia kaip aš sakau, sako žmogus, neturiu tikslų. Sako, tai kaip man sako, tai sako, tu turi tikslą, neturi tikslų. Taip. Kaip sako žmonės skundžiasi, kad blogai gyventi, ne, kažkai Erlickas ar ką sako, pamatykit, sako, gerai gyventi, sako, jeigu neišėna gerai, nu nenorit gerai, nu tai tada gyvenimas gal ne jums. Nu iš tikrųjų, jokas jodas, tas jumoras jodas, bet, nu, bet iš tikrųjų viskas jūsų rankose, draugai. Mes jūsų paslaugom, bet jūs turit norėti. Turit daryti. Ir juodas, ir jis iš tiesų yra tikra tiesa, nes mes visi turim tikslą gražiai numirtą. Na, tai tik neišvengiamas tikslas. Na, čia ką? Mūsų gyvenimo prasmė, ne, kaip sako, gyvenimo prasmė mirtis. Nu, tas destinationas, jo, nu, gyvenimo tikslas mirtis. Mm. Čia Milda ką paminėjo apie savo knygą, aš tikriausiai sutiksit, kad čia su bet kokia edukacija ar mokymais yra tas pats, tai reikia jį imti ir daryti tada, kai reikia. Ir tada tai būna efektas, nauda ir žiūrėkit, man labai keista tokia, ne, logika. Mesgi nevizualizuojam ir nesvajojam, kaip mes gausim teisės. Mes einam į kursus, nuvairavimą, ne, plaukimas, dar kažkas. Bet staiga gyvenime, santykiai, finansai, ne, psichologija ta pati savo, ne, savijugda. Mes vat norim vizualizuoti. Mes galvom, mes nieko nedarysim, tai yra neįsim į kursus, nu, kursus suprantat, ne, kad kažką praktikuoti ir tai kažkaip atsitiks. Tai pavieniu, kaip tai gali atsitikti? Kur logika, ne? Taip. Taigi čia reikia va šitą, aš suprantu, kad mus taip auklė. Va čia reikia tau darbo, mokslate, ne, va, būk toks, o kito neauklė, ne, kad tu gali būti laimingas, kad tu gali save valdyti, kad tu gali save keisti, kad tu gali didinti savo asmenybės mastą, to, nu, ir mes, tai va čia naujas pasaulis dabar yra, kuriame mes visą tai galim sutvarkyti. Jeigu noriu. Tikrai. Aš esu įsitikinęs, kad šį gražų sekmanio vakarą kažkas nežiūri X faktoriaus ar kažko kito sėdi čia, tai tikrai nori kažką pakeisti gyvenime ir susitvarkyti ir mato čia didesnę naudą ir prasmę. Taip, kad dar viena galimybė yra čia pačioje. Taip, tu įdėk nuorodą, įdėk nuorodą. Aš pasidalinsiu nuorodą. Iškart, kad žmonės eitų, galėtų įsigyti ar ten kas ten pas mus yra. Iškart dėk ir viskas. Taip, ir dabar klausimas toksai, gal nesusijęs su tikslais ar planavimu, bet manau, kad tikrai atsakysite, Jurgitai, kaip apsisaugoti nuo artimiausių žmonių negatyvą? Nu, žiūrėkit, pirmas dalykas, nėra čia ką saugotis. Tikrai, nėra čia ką saugotis, jeigu mes priimam tą faktą, kad mes gyvename taip, kaip mes norime. Ne, vadinasi, tie aplinkiniai, tie artimiausi žmonės, mes patys prisitraukiam ir mes patys reaguojame į jų negatyvą. Jie čia ne prie ko. Jūs esate savo va, to serialo kūrėjai, ar ne? Magnetas. Jo, jūsų dalyviai, kurie turi tokią rolę, kad jūs pakeltumėte užpakalį ir kažką padarytumėte. Ne? Nes tada, kai jūs pasikeičiat save,
įdomiausias dalykas, kad arba nustoja tas jų negatyvas, arba jūsų nebeerzina, arba jūs nebegirdite, arba tas jie suranda ką kitą, kur tą negatyvą nuleisti. Jie tiesiog tokie nuostabūs darbininkai, suprantat, jūs pabandykit būti tokiais, kur bet tavo scenarius, kiekvieną dieną turi atsikelti ir vemti negatyvą. Ir vėl kitą dieną, vėl taip nuosekliai turi vėl vemti negatyvą. Nu tai žmonės kokį darbą dirba. Tam, kad jūs pradėtumėt dirbti su savimi. Suprantat? Čia principas toks. Visatoje tai vadinasi veidrodžių principas, nes nu, jeigu jūs esat išsitepus va, kažkur veidą, nu, jūs veidrodžių nemėtisit kiekvieną kartą naujo nepirksit ir sakysit, kad nu, pakeičiau naują veidrodį, bet čia kažkokia dėmelė man yra. Tai va, tie artimiausi yra apie jūs. Tas, kas jūs jų erzina, yra jumise. Ne? Tai verta pažvelgti į save, o ne saugotis, nes jeigu jūs saugotės, vadinasi, jūs nieko nedirbat ir čia jau prasideda kitas dalykas, manipuliacijos trikampiai, kurį įsijungiat ir tada nebėra galo žiurkių ratas, uole, turite gyvenimo išsėmimą. Saugotis nuo kažko. Taip, visiškai teisingai. Jo, aš nusutinku, Mildas, tu neįdomu. Aš tai, žinai, nu tu kaip kalbi, kaip aš, žinai, nu būna, kad... Bet tiesiog net nereikėjo man čia neteiti. Nes atsakinėjai kaip aš, ką aš papildysiu. Ir viskas vedė, mano pirmo knygoje ten yra tas parašyta, žinai, ten prieš 7 metus, žinai, apie tai visi dalykai, žinai. Aš nuo savęs galiu pasakyti, nu kas labai, pavyzdžiui, žinai, logiškas žmogus. Iš tikrųjų, galima rašyti tokio kaip tikslą, nu, dirbti su savimi, tvarkant negatyvą aplinkinių, ne, tarkim, nereaguojant, žiūrint, kodėl kabina, kodėl į mane taip reaguoja. Tiesiog tai galima rašyti irgi, nu, kaip darbą su savimi. Kodėl ne? Nes šiek klausim buvo, kaip apsisaugoti. Dirbant su savimi. Ir galima parašyti, kaip ir jo tikslus, kodėl ne? Nu, tik tai, bet netvarkant aplinkinių negatyvą, ne, o dirbant su savimi. Ne, tai paskui sėdėsi vienutį, žinai, vienu, ne vienutį, oloje sėdėsi vienas ryžius valgys ir sakysi, pasaulis bus bjaurus, ta prasme. Valgyt neduoda, tikrai ja, išėjau. Valgyt neduoda, nemyli, negerbė, taip. Taip, kažkaip gyvenime labiausiai norisi tai pakeisti kitus, nes nu, aš tai, mes tai faini, o kiti blogi. Dėja. Taip, nu dabar žiūrėkit, duosiu irgi pavyzdį įdomą. Aš jiems su draugu kalbėjau tokiu, nu, tai ir, irgi jis sako, nu, vat kodėl, sako, vat aš esu ten atsakingas žmogus, ten pareigingas žmogus, vat man susiduriu su kažko, mane vis paveda. Nu, tai aš primityvė, sako, ne, ten tas, okei, okay. Sako, nu gerai, va tu teisus ir ką? Nu, tu teisus savo, kad mes susitarėm, o jie nesilaiko, aš laikaus. Bet kas tau iš to? Pasaulį tu nepralengsi pas save, tu nepakeisi jo. Atitinkamai, o kaip, tai kaip man daryti dabar? O sako, tu sugebėk priimti pasaulį tokius yra ir galvoti, a kodėl aš sukuriu tokias, a kodėl aš manau, kad tas žmogus turėtų mane nepavesti? A kodėl aš noriu, kad jis būtų? Taigi čia yra nu viskas, tu pažydinėjai visus dėsnius ir tai bus. Prieš tave nukreipė, tu to tik tai daugės ar daugės, ten sėdėjo galvojo, o čia toks rimtas dėdas, tai jis taip, nu, logiškas viskas žmogus ten, visiškai. Bet gyvenimas privertė jau tikėti ir tokiais dalykais, nes nu kaip kitaip, ten mirsit, ne, jeigu nu, nesuprasi šitų dalykų. Ir jis sako, a, sako, taip, tu su visais jais turi pasiekti savo tikslų, kokie yra, kad tu žmonės negatyvus, nu, jie tokie yra, kame problema, nu, tokie yra, viskas. Ir su jais jūs galit nuversti kalnus, nu, galit nuversti, jeigu jūs. O tokiu požiūrį turėsit. O dažniausiai prie to privedant, tai greičiausiai tas vyras, žinai, jis pats turi tą tokį self-talk negatyvą, ar ne? Greičiausiai ten ėda no. save ką ir taip toliau. Ir greičiausiai pavedinėja save kiekvieną kartą, kur pasako, pavyzdžiui, grįšiu namo laiku ir oh, nesigavo, darbai užlaikė, ar ne? Taip, nu, vat ir veikia. Ir viskas. Jo, labai, ten vėloja, aš net nekreipiu dėmesio. Nu, gyvenimas, kam šį dar kažkas. O jis jau ten jau iš manęs kavos ir taip toliau. Dieve, nusiramink žmogau. Nu, tiesiog, nu, easy, taigi čia, nu, negaligi būti, ne robotas, gi ne, kad jungi mygtuką išjungi. Todėl taip, aišku, viskas mumise, jeigu jis nuo savęs mažiau reikalaus, nu, sakykime, ne, dirb su savimi, aišku, iš kitų žmonių daugiau priims jos. Taip. Bet kaip sunku, kai tu nori daug, o aplinkui visi nori vėluoti ir lietai. Ir gal čia irgi susijęs su tai, kad skiriasi žmonių tikslai ir gal tiesiog komanda net neteisinga. Ar vis nori apkaltinti kažką.
Ką reiškia, kaip sunku? Nu, ne taip lengva, bet įmanoma. O tau sunku. O dirbti su savim, nu, ne taip lengva. Tiesiog. Ar ne? Tai kitas dalykas, vat visi kiti, tie, kurie yra, vis tiek jie yra tau apie tave. Ne apie kitą, ne apie juos. Nes jie tą pačią situaciją, greičiausiai jie mato visai kitaip. Tai jie galėtų ir nevėluot, bet vėluoja dėl to, kad aš toks. Nu, todėl, kad tu toks, todėl, kad tu taip leidi, todėl, kad tu savęs negerbi, todėl, kad tu leidi kitiems savęs negerbti, todėl, kad tu pats nesilaikai savo žodžio, žinai, ten, pavyzdžiui, pasakai, ryte atsikelsiu tokią ir tokią valandą, bet neatsikeli, arba sakai, nuo šiandien maitinsiuos sveikai, bet nesimaitini ir vėl praleidai pietus, nes buvo susitikimas, ar ne, nu, vat, tu tiek kartų save pats apgauni ir pavedik, bet to net nepastebi, nes tai yra smulkmenų, supranti, o gyvenimasgi susideda iš smulkmenų. Iš sekundžių. Įsivaizduoji, kiek per sekundę su save gali. Ačiū, Milda. Ingai, Ieva iškilo klausimas, kai kalbėjome apie tą pojūtį. Tai va, kur ta riba, kai kūnas rodo, jog eini ne ten, kur tau reikia, ir kai jau laužomis iš baimės keistis. Ar einu ne ten, kur reikia? Ar tiesiog bijau, gerai, nu, bet bijau ir kūno signalas? Nu, at irgi tai yra per pojūtį, nes, žinai, turbūt greičiausiai galima būtų prasitestuoti vėlgi per maisto produktus, nes yra tai, ko jūs nemėgstate ir nuo to, nu, kas jums neskanu tikrai ir jūsų kūnas pradeda susispazmuoja arba kažkoks tai darbas, kur, nu, ne jūsų, jūs žinot, kad tai yra ne jūsų. Nu, man, pavyzdžiui, dabar prisės prie buhalterijos, nu, man... Žinai, man duoti rašyti, nu, ta prasme, man lengviau kalbėti, ar ne, man, nu, lengviau sistematizuoti, organizuoti, man tai lengviau ir man tai teikia daugiau džiaugsmų. Tai, kai eini ne ten, kur reikia, dažniausiai yra apie tokią įtampą, kuri neužsibaigia. Jinai prasideda, tada jinai, jeigu jūs nekreipia dėmesio, tada kyla nerimas, tada kyla abejonės nuolatinės, tada kyla paskui jau tokia depresuha ir liudesys. Nu, vat, stiprėja, pyktis ant savęs, agresija ant kitų, nes ant savęs pykti negali, tada ten irgi padarai fejerverkus nuostabu. O kai yra, ta prasme, baimė nepažinto dalyko, nu, vis tiek yra toksai, nu, vat, nu, nori, bet to pačiu žinai, kad dieva, kaip bijau, bet taip noriu, nu, noriu pamandyti, bet, nu, ta prasme, tai yra visai kitaip kūnas reaguoja. Ir tas išsiplėtimas, jisai nėra va, toks susitraukimas, jisai yra išsiplėtimas, bet tu tada labai aiškiai supranti, kad, nu, ir noriu, ir bijau, bet ir tai yra faina, ne? Nori nuvažiuoti kitą miestą, taip nori nuvažiuoti kitą miestą, niekada ten nebuvai, nesigaudai, nežinai, kokios ten metro autobusų sistemos, bet, nu, labai nori, ar ne? Ir bijai, nes tai yra nepažinta. O jeigu tu nenori, nes galvoji, reiks man ten nuvažiuoti, reikės arkti, kaip arkliui vergauti ir ten kažką tai daryti ir jau iš karto visas, man tos komandiruotės vėl šia, žinai, nežinau. Tai tada jau, nu, vat, ir rodo, kad ne tu da. Taip, aš sutinku irgi, tiesiog galit, kaip ir, vat, Milda, kad įminėjo prieš tai, kad reikia ten įrodyti. Tai jūs irgi... Aš sakau, vėlgi, paimkite tą patį vairavimą, ne, nu, jūsgi neiškart su makeriu netapsit. Ir žmonės, man kartais žmonės atėna, žinai, kaip kreipiasi arba kokius klausimus uždavinėja, tai būna taip atrodo, kad jie nori iškart su makeriu tapti. Nu, numirsi tą prasme. O mokiu šiaip iš vis ten ant 200 važiuot. O, nu, tai tu palauk. Tai tu turi patruputuką. Ir vat čia irgi, ir būna taip, kad sako, dary kažką, keis pabiški. Ne, čia, nu, čia net ne ta metodika. Turiu metodiką, kur iš karto aš viską galiu. Iš karto milijonierius, iš karto laimingas, nu, viskas iš karto. Ten, sako, apie dietą, sako, kur, tų kursų, ar ten, kaip ten, ne, kur, programą neparduosi, jeigu nepažadėsi per savaitę minus 10 kg. Jeigu sakysiu 200 gramų, niekas nepirks. Tai, nu, suvaizduokit. Nu, tai čia kaip absurdo. Žmonės priėjo prie tokio absurdo patys. Nes iš tikrųjų viskas jūsų rankose, bet tai yra palengva ir tarp kitko, ačiū Dievui. Gi iš tikrųjų lūžiai traumos, gi jos mūsų traumuoja. Tai geriau po truputuką, metų po metų, savo greičių, pagal visus ediškumo, savalaikiškumo, ne, visus dėsnius, eit, nu, tam, kur problema? Svarbu. Čia tas špagatą gali padaryti visi ir per dieną. Skaudo, jo. Kaip gyvensim su pasiekmėm to špagato per dieną?
Būtų labai įdomu. Šitas geras. Negirdėjau, šitas geras. Jo. Ja, labai gerai. Turime tokį klausimą ir čia atsakymas turbūt bus per jūsų veiklas. Tai tiesiog klausia Aulius, ar čia galima atrasti savo X faktorių? Klausimas, o čia tai kur? Žinai, nes, nu, aš dabar taip, žinai, interpretacija, o čia, nu tai kur? Čia, šiame gyvenime? Ar jūs galite atrasti savo X faktorių? Nu, jūs visi turite X faktorių, ne? Nes tai yra jūsų talentai, su kuriais jūs gimėt, savo, jūsų unikumas, autentiškumas, visą tai. Jūs jau esat X faktorius, klausimas, ar jūs tai matot, ar jūs to nematot. Ar jūs, supranti, grybaujat aplinkų ir ieško to X faktorius kitam pasaulio gale. Tai viskas yra įmanoma. Tai pirmiausia, pažinti save, nes be savęs pažinimo, nu, jūs niekur jokio X faktorius. Jūs matysit kitų X faktorius, bet savo tai, nu, niekaip. Ar įmanoma? Įmanoma. Taip, visiškai. Nu, žiūrėk, pirštų antspaudai visų skirtingi. Tai kodėl jūs galvojate, kad jums tiks, kas tinka kitiem? Tai absurdiškai mąstyti. Tai mes visiškai nėra vienodų žmogaus. Net dvynieji, ne, nu, jiegi skirtingi. Tai reiškia, jums viskas skirta skirtinga. Tai atraskit savo tą. Viskas. Taškas. Čia. O rasti padeda žinios. Tai jeigu kažkas domisi tuom, ką daro Evgenijus, to, ką daro Milda, parašykit noriu, atsakysim jūsų klausimus. Gal jums įdomu, gal kyla klausimų, ar kuo galėtų būti naudingas Mildos kursas ar alijansų narystė, tiesiog parašykit noriu. Ir aš susisieksiu asmeniškai ir padėsiu jums. Paklausim, jo, kaip sakant, paklausiu, turi problemų? Sako, atvažiuoju, sako, į, nežinau, kas žino Kauną kokį, nėra, einu Vilijampolės Labotkai vakare, sako, visi tokie rūpestingi klausia, sako, turi problemų? Testis irgi su visais susisieks ir paklaus, ar turi problemų, gal galim kažką padėti. Todėl parašykite, kad man įdomu, noriu. Drąsiau. Nes už ausų į rojų netemsim tikrai nieko, žinokit. Tikrai ne. Gerai. Taip, čia dabar Ilona dar dalinasi. Tiesiog atrodo prieinu prie svarbiausio didžiausio tikslo, tačiau gyvenimo situacijos atitolina. Kodėl taip įvyksta? 25 aukštus. Kardio pratimų reikia. Atsiprašau, man tai tikrai, žinokit, labai smagu ir, ta prasme, juokiuosi ne dėl to, kad iš kažko tai, bet, nu, man tiesiog tokia, nu, fainumas čia, vat, bendraujant su Evgeniju, kas jau vyksta, tai aš esu tokia kikeklė. Va, šiaip Ilona, bet formuluoti, ar ne, pirmiausia, ką reiškia, atrodo prie, nu, prie atrodo, nu, kaip yra pasakymas, jeigu rodos, tai žegnokit, nes jeigu atrodo, tai ten gali būti miražas, haliucinacijos, kažkas tai tokio, bet dar iki jūsų didžiausio tikslo ten yra dar kur eiti, ne? Tai va, nes tada, kai mes priartėjam, prieinam, mes jau tiesiog žinom, kad aš priejau prie svarbaus didžiojo tikslo. Priejau, o ne man atrodo. Kitas dalykas, gyvenimas situacijos atitolina, nu, suprantat, kad visa tai jinai yra labai protinga, kaip ir mūsų kūnas yra protingas, nu, jie nedurni. Tai jie mato, kad dabar galima jau duoti tą energiją, tuos resursus, kad jūs tikrai pasiektumėte tą savo didį tikslą, ar dar negalim. Nes jūs įsivaizduokit tokį dalyką, kad jūs kaip mažas vaikas, nu, tarpsime, mes visi realiai esam tokie maži vaikai, skrusdėlės, ir mes, nu, nematom iš tos visatos galybės, kaip mes atrodom čia tokie kareivukai. Ir visa tai yra kaip mama, sakykime, ar ne, ir jinai mato, kad tas vaikas paėmė peilį. Jis labai nori, jo didysis tikslas yra atsipjauti duonos ir pasidaryti sumuštinį, tačiau jisai peilio dar neįvaldęs, ar ne, tai jisai gali griebti peilį, bet tada ateina mama ir sako, pala, brangioji, pala, dar ne laikas, dar truputį reikia ūktelėti, dabar aš tau padėsiu ir užtinu, ten atrieksiu duonos, padarysiu sumuštinį, ar ne, tai vat, vat ir vienas iš atsakymų, nes jeigu jūs tikrai esat pasiruošę, viskas yra čia pat ir jau iš karto.
Tik tai reikia imti, ar ne? Jeigu dar jūs atitolina, vadinasi, dar kažkur yra reikalų padirbėti su savo energija, su savo įsitikinimais, su savo mindsetu, su savo priėmimu, nes taip kartais būna labai baisu gauti ir labai daug žmonių nemoka priimti. Nemoka priimti, ar ne, ir sako, aš noriu, man nieks neduoda, bet jo rankos yra užimtos kitais reikalais ir, nu kur tu ten įdėsi? Jeigu tu laikai rankoje 10 kiaušinių, nu, dar 20 nepadosi, nes, nu, viskas, kitie suduš, ar ne, tai pirmiausia reikia kažką padėti šoną ir tada pasiruošti. Bet tai va tas priėmimas, jisai irgi yra labai svarbus aspektas, kad reikia išmokti priimti su dėkingumu. Su dėkingumu ir paleisti tai, kas atitarnavo, taip pat su didžiausiu dėkingumu. Tai kitaip niekaip. O visų kitų atveju bus atrodo. Atrodo užaugo, suprantate. Atrodo pasiruošiau egzaminui. Nu, atrodo. O kai bus, tai egzaminas ir parodys, ar ne? Taip. Nu, šiaip pridursiu, kaip pavyzdys geras yra, kada, nežinau, pavyzdžiui, vaikštai pėsčiom, nu, išmoksiu su dviračiu. Tai reiškia, ten mini pedalų, sukiniai vairą, laikai linksvarą. Bet tai nevaikštai pešiom, ne, neini žemę, nelėti. Paskui motoroleris, ne motoroleris, linksvarą laikai, rankom vairuoji, bet ne mini pedalų. Ne, po to ten mašina. Tai vat galvosi, kad tu kažką atiduodi, atsisakai, paleidi ir kažką naujo. Žmonės negali kartais perėti kitą lygį, nes jis nepaleidžia. Jis sako, ne, tu man garantuok, vaduok ir tada aš čia paleisiu. Taip nebūna, tu negali dirbdamas darbę, ten, tarkim, 8-6, kai gausiu geresnį, ten, kaip tu tai turi išeiti. Ir va čia stresas būna. Ir dažnai aš matau už pas žmonės, kad jie nesugeba perėti tą lygį. Nu, lygį tiesiog asmenybės masto, bet tiesiog, nes turi paleisti tą, kas žino, čia priprato, 10 metų gyveno, viskas sava, o ten nežinomybė. Ir sako, ne, man duokit pradžiai, tada aš čia pasirinksiu. Ne, taip visą tai nežaidžiu. Gal. Prideda visų tų. Mūslio formų, kaip aš šitos lietuviškai, prideda visų tų, jo, ir viskas. Labadiena. Ten pat sėdi. Žodžiu, viskas yra svarbu, net mažiausi dalykai. Turime dar Viktoro klausimą apie tai, kaip neišeina, jeigu nepasieki tikslų. Tai jeigu nuklysti nuo to tikslo, reikia save kažkaip bausti. Ir kokia ta bausmė turėtų būti? Aš tai iš viso esu prieš bausmės, nes, ta prasme, aš labai atsiprašau tų, kas religinių žmonių tikėjimų, kur religijos yra pagrįstos, ar ne, kaltas reikia nubausti. Dievo įsakymą pažeidžiai, bausmė, ten 10 sveikų Marijų, keliais aplink bažnyčią ir tada viskas, nu, ta prasme, jūs supraskit, kad tai yra labai stiprus manipuliatyvinis mechanizmas ir kam save bausti, ta prasme, jūs ne Jėzus Kristus ir, nu, nereikia čia vaidinti tokiais, nu, tiesiog dėtis tokiais, kad dabar aš, vat, jeigu nusiplaksiu, tai jau bus geriau, kažkam kažką atpirksiu. Nieko jūs neatpirksit, jūs tada žaidžiat sadomazochistinius žaidimus ir kaifuojat nuo rankos kelimo prieš save, ne, vat, kažką dabar nubausiu. Tai pirmas dalykas, jeigu jūs nepasiekėt savo tikslo, labai svarbu įvertinti. Tai jūsų tikslas, ne jūsų tikslas. Atitinka jis jūsų vertybės, netitinka jis jūsų vertybės. Artina jūs prie esminio jūsų gyvenimo tikslo, ar neartina. Nuklydot, dėl ko nuklydot, nes greičiausiai jūsų tikslas, kurį turėjo, neturėjo tokios prasmės. Žinot, čia kaip būna tas, ėjau į parduotuvę nusipirkti pieno, visko prisipirkau, bet pieno neparnešiu. Tai vat gyvenime, ar dabar dėl to reikia save dabar nubausti? Nu ne, nu tiesiog antrą kartą nueiti į parduotuvę, susikoncentruoti ir tiesiai iki pieno lentynos pasimti pieno ir šauti atgal iš parduotuvės. Viskas. Ne? Tai vat, prie ko čia ta bausmė? Realiai jūs turiu tiesiog atsisėsti su savim labai sąžiningai pakalbėti ir išsiaiškinti, kur aš, ką aš darau ir kam reikia man to ar nereikia. O jeigu jūs norit save nubausti, tai gal geriau kompensuoti kažkaip tai tokį, vat, ką aš galiu padaryti, ar nesukurti pridėtinę vertę, bet bausmės, nežinau, man čia kažkaip neskamba. Aš ne už bausmės. Nu, iš tikrųjų, jeigu jūs turi tikslą ir jo nepasiekėt, ar tai jau nėra bausmė? Nu, tai jau, nu, jūs jauki, nu, jau ir taip nepasiekėt, ne? Tai dabar kam dar didinti tą skausmą? Nu, toks nusivylimas, kad, nu, tai natūralu, kad kažkas sakys, kaip gerai, kad man nesisiekia, ne? Yra kažkas toleruoja, lengviau netas,
klaidas, sakykime, ne, bet iš esmės reikia pripažinti, kad nu, tiesiog norėjai kažką pasiekti, nepasiekti. Nu, pasiekti ten 7% šiam, gi nebūna nulis. Dažniausiai būna ne tiek, kiek tu norėjai. Tai ar tai, man tai atrodo, jau pakankamai jau taip jau, bausmė, jeigu jau taip jau pagalvo, taigi to nepavyko. O jeigu dar save plaktų štai, nu, tai aišku, čia kažkokia prasmės neiš vis nėra. Nu, žinai, pavyzdžiui, klausyk, o jeigu, pavyzdžiui, tikslas, ar ne, suspėti į lėktuvą, kad nukeliauti ten ir ten, ir tu, vat, nu, užstrigai kamštyje. Ir nesuspėjai lėktuvą. Ir ten nervuojasi, keikiasi, praleidai ten pinigų štuką eurų, ar ten kažkiek nenuskridai, pavėlavai kitą skrydį, susitikimas, la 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 la, ar ne, jau ten ta. Ir babach, ten už pusės valandų sužinai, kad lėktuvas nukrito. Ta prasme. Žinai, tai čia yra bausmė nepasiekti tikslo, tai čia yra apdovanojimas, kad visą tai jūs apsaugojo, kažkokiam kamščiu uždarė, kad jūs tik štuką eurų susimokėjot už tą skrydį, nu, ta prasme, jūs realiai susimokėjot štuką eurų už savo gyvybę ir toliau galite tęsti, suprantat? Tai vat, buvo vėlgi. Taip. Nu, tai reikia, čia matai, tas, žinai, strategija gyvenimo tokia, žinai, viskas, kas nevyksta, man taip geriausia. Nu, žinai, tokią strategiją galima turėti tokį. Tai čia, bet čia, žinai, čia aukštas pilotažas. Vėlda, kad tu išnikit. Aišku, kad tu ramiai žiūri, ne? Nes jeigu reaguoti visas problemas, tai iš visi iš namų geriau neišėjti. Nu, kiek gali visko atsitikti, ne? Geriau namie būsiu, nu, niekur neįsiu, nes kiek gali visko atsitikti. Mhm. Bet čia aukštas pilotažas. Aš labai norėčiau, kad žmonės taip gyventų. Smagu būtų. Nu, smagu, man smagu, iš tiesų, žinai, man, pavyzdžiui, šitas labai nuėmė labai daug streso, nes, nu, atrodo, taip suplanavai, o paskui, o planą, žinai, kitaip, ir aš taip išbūna, taip, biškį susinervinę, paskui, pala, stop, o davai, dėliojomės, nu, kažkodėl taip turi įvykti, ar ne, aš dabar nematau, nesuprantu, dėl ko tai turi įvykti, ar ne, ir tada po kažkiek laiko galvoju, o blema, kaip gerai, kad, nu, vat buvo kažkokia pauzė, žinai, kur pristabdžiau, nu, ar mane pristabdė, nors norėjau rauti, žinai, iš paskutiniųjų. Ir tada gaunasi, žinai, geresnis kažkas, tai pasiūlymas, geresnė idėja, geresnis susitikimas, nu, vat tada taip pasitiki ir supranti, kad, nu, viskame yra prasmė, viskame. Taip, ir galima testą padaryti savo. Prisiminkit savo įvykius visokius, nu tokius, padarykite visi, kas sužiūrit. Ir pažiūrėkite, o jūs ten norėjot kažko nepasiekit ir paskui kas po to buvo. Tai 99% sakys, buvo geriau. Tarkim, geriau negu. Ir paskui paskutinė situacija, čia susiruošiu tokią kelionę, komandiruoti, galvoju, ai, nu su mašina važiuosiu į Lenkiją. Tik kai važiuoju į Lenkiją, padangą nuleidžiu. O planas ten 3 dienų, reiškia, važiuojam, susitikimai, po to ten reikia kai ką užsakyti, tada tas atvežu, tai aš tai čia neįskrindu savaitį. Nu ir aišku, nulis. Tai reiškia, nu viskas, tu, tai mes ratukus įsikvietėm, ten ant ratukų, va, grįžom, viskas, dienos nėra, nieko nesustikom, nieko nepadarėm. Ir aš nesiplėšiau. Ir aš taip pat galvo grįžinėjom, sakau, o dabar yra variantas toksai. Tai mums dabar padėjo, nu, ar užblokavo, davai pažiūrim. Ir aš atsakysiu, dėka to, kad mes nevažiavom tenai, mes viską pradėjom daryti internetu. Nu, darėjom gyvai ten susitikti, suradom tokių partnerių, nebūtume radę, jeigu nebūtų padangą nuleidus. Vat nebūtų, vat kai ratą neįskrindu. Į Bulgariją, jo, nebūtume radę, nes nebūtume iškoję. Taip. O prašau, bet žiūrėkit, ką aš dariau, aš neužsibulkavau, aš nepradėjau sakyti, o, nu, čia ne man, jo. Aš padariau išvadas ir važiuoju toliau. Ir vat čia ir tokia strategija visiems linkiu turi, tikrai veikia neįtikėtinai. Čia, žinai, aš iš tokio savo irgi tokio labai gyvenimiško įvykio, kai mano dukra susilaužė ranką Vokietijoje, ten antrokiai jinai buvo su išvažiavusiu ansambliu iš Lietuvos ir penktadienio vakaras aš gaunu žinutę, kad, nu, visio, ten, man klausia, aš dirbu vakare su renginiais, nes tuo metu dirbu, klausia, ar galite operuoti vaiką, aš taip, ta prasme, ar aš duodu leidimą, sakau, kokie variantai yra, žinai. Suprantu, kad jokių variantų, visa grupė jau išvažiuoja, jinai viena lieka Vokietijoje, nu, tai kiek, 8-9 metai. Ir aš taip, ką daryti, lėktuvo bilietų nėra, tas tanas, žinai, ant greičio viską žiūriu, taip toliau, su mašina važiuot, nevažiuot, nu ką, ten gaunasi taip, kad vėlgi suteikia man privačią tą greitąją pagalbą, žinai, mes jau išlėkiam, aš ten nemegojus naktį, išlėkiam ir prie, nu, netoli ten tos Varėnos vairuotojas taiga, pamiršau dokumentus. Nu, blemba, man toks nervas, nes taigi aš pas dukrą varau. Ten, supranti, reikia vaikas vienas paliktas, nu, reikia greičiau. Ir aš taip tik tai kvepuoju, galvoju, nu, gerai, važiuojam, ta prasme, čia valandą laiko suvažinėt būtent pačiam taške. Ir va tas, va, kai mes apsigrėžiam,
Ir grįžom atgal, mus taip išgelbėjo, nes kaip tik buvo Lenkijos pradžioje, žinai, vat, viskas, kelias, nu tiesiog ledas, mašinos, tai vat, visos iššalikeliai, išvažiavusios, ir jeigu mes būtume važiavę tuo metu, žinai, vat, prieš valandą, realiai mes būtume arba šalikeliai užstrigę dar ilgiau, arba, nu, žinai, vat, nežinai, kokia avarija galėjo būti. Ir vat, tas apsigrėžimas, dėkui Dievui, kad buvo pamiršti dokumentai, paskui, žinai, atvažiavom, mus išgelbėjo ir mes... Viskas jau buvo praėję ir mes labai ramiai tiesiog sėkmingai pravažiavom. Atrodo, žinai, va, įvykis paprastas, galėjo špitotis, o žinai, va, nu, apsaugojo. Taip, tu tikėkit mystiką, draugai, jinai yra. Nu, labai įspūdingos istorijos, ačiū, kad pasidalinot, tikrai labai įdomu. Sakykit, kaip jūsų laikas, nes jau tikrai virš valandos, turime dar klausimų. Tai atsakom, aišku. Atsakom. Gerai, Ieva klausia, ar teisingai supratau, jog išsigryninti savo tikslus, pirmą reikia nusistatyti savąsias vertybę? Mano manimu, tai labai sveika ir pagirtina, nes kuo tikslas yra labiau atitinka jūsų vertybės, tuo jūs daugiau matote prasmės ir tuo jisai yra tikresnis, vat, vidinė motivacija tiesiog siekti, nes labai dažnai mes pametam tuos tikslus, kurie neatitinka mūsų vidinių vertybių. Taip, dėl ko iš rytų nori keltis? Labai naudinga tai daryti. Dėl ko nori keltis? Jeigu nesi nori keltis ryte, kažką netaip darai. Asta klausė, o ką daryti, jei atsiranda savigraužatis, kaltinimas savęs, kodėl aš netaip pasielgiau? Nu, žinai, čia tiesiog nustoti kaltinti save, nes, nu, ta saviplaka, žinai, aš kaltas, žinai, atleiskit man mano kaltės, nu, toks yra, jau yra pas mus įdėkta per religiją ir per maldą, nors iš tiesų, tėvė mūsų maldoje, ten niekas apie kaltę nekalba, ta kaltė yra tik lietuvių ir Lenkų kalbose, o visur kitur tai yra apie skolas, kiek aš, atleiskit man mano skolas, kaip ir aš atleidžiu savo skolininkams, arba, ta prasme, ribas, kur aš pažeidimus, ar ne, tai vat aš kaltas, čia yra tokia labai stipri manipulacija, kuri yra įsidiegus. Tai pirmas dalykas, klausimas, kiek jūs dar naudositės va šituo dalyku, nes tada, kai jūs kaltinat save, yra dvi kryptis, ar ne, tiesiog dvi kryptis. Viena kryptis yra į praeitį, ar ne, kita kryptis yra į ateitį. Ir kai kaltinam save, vadinasi, mes 100% esam pasisukę į praeitį ir žiūrim ir knisam tenais ir knisam. Tai kokia mūsų kūno dalis žiūri į ateitį? Šikna. Ir tada gyvenimas irgi yra nu, lygiai tas pats, suprantat? Tikslo žiūrėti tenais ir užstrikti nėra. Jūs ten nuėjot, pasižiūrėjot, pasimokėt, ką dariau ne taip, ar ne, vat iš savo patirties, nes realiai mes visi tą momentą darom geriausiai, ką galėjom padaryti. Būtume žinoję tą momentą geriau, 100% būtume padarę, bet kadangi nežinojom ir tik dėka tos įgytos patirties mes dabar turim naują žinojimą, vadinasi, mes iš to galim mokytis, o ten užstrikti, kad galėjot pasielgti kitaip, jūs negalėjot. Pameskit šitą iliuziją, šokia nesąmonė, nes realiai tai yra nesąmonė ir bullshitas, kuris patogus jums kaip atmaskė, tam, kad jūs nežiūrėtumėte į tikslus ir nedarytumėte nieko, nes va čia yra toks avigenas užsiemimas, net saldu, suprantat? Tai vat, nu, pasirinkimas jūsų, jūs čia saldžiai ten knysatės, ar vis dėlto jūs, nu, keliaujate priekį. Taip. Taip, nu, čia... Bet toks mane toks tesas yra. Dabartystai, ateitystai ir praeitystai. Tai iš kur energija gauna? Ir gaunasi, mes kai viską darom dėl energijos. Mes gi ne, energiją gaunam gi ne nuo maisto, nes jeigu nuo maisto mes valgytume 10 kartų per dieną ir būtume galiūnai. Ne, ne iš miego. Nes tada miegotume 20 valandų, bet jeigu mes pamiegosim 20, tai mes iš vis nepaeisim. Atitinkai mes gaunam iš ko? Nu, iš veiklos, iš to, kas vyksta, iš pasaulio. Ir yra žmonių, kurie iš praeities. Įma ir jie ten, nu, žalesnė, Coca-Cola ten buvo skanė, buratino limonadas, nu, žinai, tas visus dalykus. Po to yra čia ir dabar, kuris sako, va čia, va, turbūt va čia ir dabar kaifas, a kiti yra svajotojai, jo, žiūri, va, tai ateity ir taip toliau. Nu, ir va čia reikia apsispręsti, iš kur jūs norite ir kokią duodate rezultatą. O kas nori išmokti įvaldyti, mes turim geliausiam emocijų BC. Aštuonios pamokos, kaip dirbsiu savo emocijų intelektų, tada jūs pažiūrėsite, nu, per vidų,
ką daro su jumis savigrauža, ką atims, ką daro su jumis, su jūsų gyvenimu, kokia to pasiekmė. Tai jūs šokiruos ir viduje vyks transformacija. Jūs sakysit, gana. Kitaip nu, nepavyks. Jeigu neuduosit metodikų, technikų, kad dirbs su savimi, kaip jūs? Nu, jūs negalite sakyti, ryte nedarysiu. Ha, tai būtų visi jau tokie gražus, protingi, turtingi. Reikia keistis, keistis reikia. Geresnė savo paties versija, ne? Kaip gerai labai pasakyti. O kitas dalykas, čia vėlgi yra, čia yra tik įprotis, taip elgtis, kurį jūs galite keisti, ne? Nes užsimti savigraužą yra įprotis. Lygiai taip pat, kaip apsidovanoti save, irgi yra įprotis. Tai kol kas jūsų apsidovanojimas yra kaltinimo forma. Savigraužos ir kaltinimo forma. Tai vat, nu, jūs ir galvokit, ar jūs ten savo vinukais badote rankas, ar jūs save paglostot, ar ne? Tai kiekvienas savai. Tai, nes man tai kažkaip efektyvumo tas kaltinimas neduoda. Tai aš dar noriu pasitikslinti, ar teisingai aš supratau, kad jeigu įvyko ne taip, kaip aš norėjau, nu, gal kažkokią klaidą padariau ar dar kažką, reikia įsiaiškinti priežastį, kodėl taip atsitiko, padaryti išvadas, į ko greičiau pamiršti, išmesti ir važiuoti toliau, o nesėdėti ten ir kaptytis kažkur. Na gerai, žiūrėkite, labai paprastas pavyzdys dabar, vat iš mano, ne, planuokis knygos, kolektyvas daro video, ne, karpo, ir mes sutarėm, koks yra, nu, tokia užsklanda video, kad atrodytų gražiai. Aš pamatau Facebook'e, kur čia man atvimpa žandikaulis, nes aš netaip įsivaizdavau, ar ne, aš matau kvadratinės formos video, nors kai ruošiau, kaip man tinka užsklandos, aš ruošiau YouTube'iniam variantui, ar ne, vat, streamjarniam variantui, tai yra tiesiog kita forma. Ir parašiau, kad hebra man taip netinka. Tada nu vėl išeina ir aš suprantu, kad aš praleidau, tai mano buvo ne komunikacija, ar ne, nes žmonės kuria, aš net neturėjau fantazijos paklausti, pas mane net nebuvo minties, nes jie buvo padarę o tuos tokius vat, pailgus užsklandukus ir aš pagal tai juos perdariau. Ir aš tą momentą neturėjau fantazijos, kad tai gali būti kvadratinis video, kuriam reikia kvadratinio užsklanduko, ar ne? Ir man lygiai taip pat nedaėjo, kad žmonės uždės tą ir nepasižiūrės, kad ten išsikraipo, ar ne, pusę nusikerpa. Tai mes pasikalbėjom, sakau, ok, puiki pamoka ir aš nesiruošiu ten užstrikti, nes aš dabar jau žinau, kad kitą kartą aš labai aiškiai klausiu, kokie bus formatai, kvadratinis, pailgas ar ne, horizontalus, nu, whatever. Tai jau yra mano atsakomybė ir tada toliau deleguosiu, nes aš ten, ką dabar aš save kaltinsiu ir graušiu, kad aš galėjau paklausti. Nu, negalėjau, nes nebuvo tokios fantazijos pas mane galvoj, suprantat. Tai va, o dabar jau bus. Taip. Ačiū, Milda. Labai geras pavyzdys. Bytas sako, reikia mokintis iš kitų klaidų, ne iš savo, tada būsite nugalėtai. Jeigu sugebėsit. Aš sutinku, bet ar tai įmanoma? Pavyzdžiui, jūs galite mokintis iš mano klaidų, bet ar jūs žinot, kiek aš tų klaidų pridariau, suprantat? Nu, čia neįmanoma. Nes čia tas pats, kas reikia pasitikėti kitais ir ragauti. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, paimu pomidorą ir man jis yra fui koks neskanus, nes pomidorą nemėgstu ir sakysiu, oi kaip neskanus, ir jeigu jūs neparagausit, to pasirodo, tai jūsų numeris, vaisius numeris vienas, ar ne, tai jūs save tada nuskriausit, neturėdami to skonio. Tai vat irgi, kaip mes kiekvienas turim skirtingus skonius, tai klaidų mes nesužėsim, nes man tai bus klaida, jums tai bus sėkmė. Supranta? Tai. Abejoju. Ta, nu, šiaip, jeigu taip, nu, rimtai mes, tai aišku, be abejo, kitų biografijos žmonių, ne, istorijos, jos ok, jos mus, nu, gali įkvėpti, gali motivuoti ir to pačiu suteikia informacijos, iš tikrųjų, peno pamastymą. Nereikia nuo to užsiblokoti ir sakyti, viską tik savo kailiu, tai gali gyvenimą neužtekti. Tiesiog gali gyvenimą neužtekti, nes gali nesusidėlioti ant tiek viskas, neseka. Todėl žinios jos reikalingos, bet nu, suprantama, kaip ir, nu, Milda, aš sutinku, aišku, nu, kaip tu gali, atrapkit kažką pomidorus dė, man ten vienas skaniausia, prašau, ne, bet aš iš tikrųjų, bet pomidorus galiu vienus valgyti, ypač mamos, žinai, šaugintos, vat kaip būna, ne, tai va, todėl, taip, mokinkitės, stebėkite, bet darykite patys, tai aišku, kaip tai, taigi jūsų gyvenimas. Žinai, kaip yra, atsipirkt dar truputį, kad vaikai negalima gerti alkoholio. Nu, kuris iš mūsų augo nepragavęs alkoholio, ar ne?
Nu, arba negalima rūkyti, arba ten tas anas gadina sveikatą. Bus tokios problemos vėliau. Nu, suvizduoju, jeigu tėvai draudžia, nu kas bus, kai bus 18? Ten, nu... tai va, Coca-Cola negalima tono ir vat bus, o tada iš to alkio jausmo noro, ar ne, tada nusirauna žmonės. Dar realiai nusirauna. Taip, taip, taip. Dar kur nors nuvažiuos, jeigu dar kokius mokslus į užsienį, tai ten papolnai. A ne, nu jis ten, jis sakysi, čia ne mano vaikas, ne, nes, nu, tai aišku, tu jam draudėjai viską, taigi aplinko yra, tai geriau su saiku tą pažiūrėti, rodyti savo pavyzdžių, taip toliau ir viskas. Nu, nu čia tokia kita tema, sakykim, bet svarbi. Labai įdomių daug temų palietėm. Inga kviečia mus grįžti prie tikslų. Žmogui, kuris niekada neturėjo kažkokių rimtesnių ilgalaikių tikslų, kaip čia dabar atsisėsti ir sugalvoti? Tai koks čia dabar būtų mano to viso gyvenimo tikslas? Tai labai paprastai. Žinot, kaip tikslas, vat pasižiūrėti savo senelius, nes matau, kad Inga jauna, ar ne, gal netgi dar kokie proseneliai yra gyvi, žiūrėti juos ir pagalvojot, ar jūs norit taip gyventi. Ar ne? Jeigu nenorit taip gyventi, pagalvojot, kaip norit gyventi. Kur norit gyventi, koks komfortas turi būti, kokia fizinė savijauta turi būti, kokia psichinė emocinė savijauta turi būti, koks atlyginimas, pensija ar investicijos turi būti, kad jūs gyventumėte oriai, ar ne? Vat kas suteikia laimės, keliaujate jūs, nekeliaujate tuo metu, vat kas jums yra, ką jūs norite būti sukūrę per gyvenimą, davę pasauliui, ar ne, ne tik imti, bet ir vat kas po jūsų? Kas po jūsų lieka? Kokia vertė? Tarsime, kaip? Ir iš tos pozicijos nukeliavus tenais tolyn ir tada žiūrite, kaip aš tai noriu pasiekti. Nes nu, jūs suprantat, kad jeigu jūs išeinat į pensiją kokių 65-67 ir staiga suprantat, kad pensija nutiko netikėtai, jūs 40 metų prieš tai nedirbot. Tada taip, tai yra stresas ir jie atostogą žiūrit pro langą. Jeigu jūs suprantat, kad norit būti veiklus, vadinasi, norit turėti sveiką kūną, ar ne, norit turėti pakankamai finansų, keliauti, domėtis, eiti, šokti, nu ką norit, su parašiutai šokinėti, tada suprantat, kad tam reikia resursų ir suprantat, kad turi tam pasiruošti. Tai vat ir jūsų gyvenimas gaunasi. Ruošiatės kam? Savo gyvenimo nuotykiui ir savo gyvenimo kalėjimui ten, kai užsidarysit ir lauksit, kol numirsit. Milat, tu žiūri. Aš vieną sportę buvau, sporto salėje su draugu kalbu, ne, ir paskui man tas atėjo prie tokio išvado irgi, nuo mūsų tikslų priklauso mūsų energija, mūsų sveikata, mūsų jaunystė. Žiūrėkit. Nu, aš draugu tiesiog, jis sakau, kaip tu, ką, nu, tai ten kalbam, ten aš buvau prie jūros, jis ten skris vėl, ten paskui man Dubajų reikia, o, tai skandam kartu, gal pasidegint, fainai, sakau, blem, bet kaip ten fainai, ne, oras, nu, pas mūsų, žinot, jeigu jūs Lietuvoj, aš dabar Vilniui. Tai, nu, toks, ne, oras lietuviškas. Sako, kaip fainai, sako, būtų gerai ant pensijos, taip mane pažiūrėjo. Aš visą gyvenimą, sako, dirbsiu. Nu, jam kiam. Jis sako, aš visą gyvenimą dirbsiu. Sako, aš pensijos, aš nežinau, kas, aš nenoriu pensijos, aš visą gyvenimą dirbsiu, kol nemirsiu. Suprantat? Mm. Ir, tarp kiko, tai gali būti irgi jūsų tikslų. Pavyzdžiui, mano vienas iš tokių tikslų, aš nežinau, kas yra pensija. Aš noriu 90 metų tik pradėti rašyti memuarus. Tik pradėti rašyti. Tai atitinkamai, jeigu aš visą tai skleidžiu tokį signalą, mano pasąmonė suformuoja atitinkamai, aišku, jeigu man beveik pem, nu, aš tikrai daug geresnės formos negu kiti pas mūsų jaunimėlis. Kodėl? Tai kad pas mane tikslas ten. O jeigu sakyčiau, nu, kiek man čia liko, pensijos 20 metų, aš darau tokias programas, o kurios mane veda, nu, davai, tada jūs sveikatyti, čia nugaryti, ne, ir nu, viskas pradeda dirbti tam, kad aš ten atsidurčiau. Senis, programa senis. Senis, nu va, senis, senis, senis šaltis. Deja, ne, senis tik senis. Nes nu, atlygiai taip pat, žinai, aš irgi pensija. Kokia pensija? Aš tiek ir tiek turiu tikslų ir turiu ką veikti ir, nu, ta prasme, man dar, žinai, vat, klausimas, kad aš noriu numirti. Aš tokį savo štodų, nu, 90 gal jau, žinai, kad ten nekrešėti visiškai. Ne, ateis technologijos, žinok, ne, aš tai 102 mažiausiai, nes ateis technologijos, ten patikėk. Pakeis tau, ką nori ten. Jo, tai aš tą tikiu, kad viską pakeis, ką reikia, kad tik tai būtum. Žinai, bet nu vėl, tai yra mūsų, žinai, tas, kad dirbi savo, esi įpratęs dirbti savo, esi, nu, va, tiesiog, esi pastovi veikloje ir matai, ką dar gali sukurti, ką dar gali sukurti, ką dar gali sukurti, kur dar gali pasitarnauti, kur dar gali būti naudingas, kur dar ten prikaupėjai, nu, va, ir jau gali, žinai, va, pasiruošęs duoti.
O yra žmonių, kur ne. Ir aš irgi buvau, žinai, su viena tokia vadovė, aukšto lygio labai kalbėjau. Ir sako, tu žinai, sako, aš taip jau norėčiau dabar būti pensijui. Aš sakau, gerai, o kas tau yra pensija? Nu, vat, kai užsiemu savo veiklą, sakau, nu ką tu užsiemi pensijui? Ir jinai man pradeda pasakot, aš taip sėdžiu, ją žiūriu. Ir mes pas ją namuose sėdėm, sakau, tai palauk, sakau, tu supranti, kad tu pasakoji apie dabartinį savo gyvenimą? Nu, ta prasme, kad kai tu būsi pensijoje, tu taip gyveni, sakau, tu dabar taip gyveni, sakau, tu va turėjai ką tik video konferenciją, iki čia apsirengus, paskui nubėgai daržą pasikapstyti, supranti, pomidorą nusiskinti. Sakau, tai kom tai skiriasi? Ir jinai tada taip, o, tiksliai, tai reikia naujus tikslus kelti, supranti, nes, nu, vadinasi, aš jau dabar, jeigu mano gyvenimas toks kaip dabar, aš norėčiau pensijoje, tik dabar, va, susivokiau, vadinasi, mano resursai yra 10 kartų didesni ir aš dar 10 kartų galiu duoti daugiau pasauliu, ar ne, ir sukurti daugiau. Ir toks buvo toks, žinai, šaltas dušas, suprato, kad, nu, pensija jau yra, viskas gerai, einam kurti. Taip, iš tikrųjų, vat, jo, mes nepastėm, dėl to kartais gerai, vat, iš šono žilsni, ne, iš to, ir mentorius, ar net, nesvarbu, tai knyga, tai mokymai, tiesiog tu pažiūri, opa, ten kitau, tai tas pas žmogus, taigi aplinka nebūtinai žmogus, tai gali būti bet kas, knyga, Google, tam, YouTube'as, o jeigu dar taip, nu, uždarant, nes šitą klausimą, draugai, vis tiek, pradėkite nuo tokio dalyko. Jeigu nesinori, keis pasaulio, palikt po savęs, ir nereikia. Jūs būsit daug laimingesni, suprantat, negu paklausydami tokių kaip mes, kurie ten, egegei, davai, ne, pavyzdžiui, jūs gausit, o, man reikia irgi egegei, gal aš būsiu irgi, ne, jūs turi žiūrėti, kas viduje. Yra daugybė žmonių, kurie visiškai supranta savo, aš ten turiu irgi nuostabių šeimų, kur tiesiog, tai žiūri juos, ten, nu, tokia atmosfera, palaikymas, melė, bet jie dirba valdiškus darbus, jie atsideda. Jie laukia pensijos, išėjus anksčiau, nes valdyški darbai, vaikai, šeima, 2 kartų metus nusilinda kažkur ten, Turkija, ten kažkur. Aš kaifuoju, man visiškai nepriimtinas tas gyvenimas ir ką iš vis gyvena, uždirba, daro, kad nieko neliks. Man, nu, čia antipodas, bet aš kaifuoju, nes jie savo vietoj. Jie kaifuoja nuo to, jie mato prasme atžalose, supranti, va, nu, va tame pasimėgavimą. Ir tai yra irgi labai didelė prasmė, žinai. Bet mėgautis gyvenimo, tu išmoks mėgautis. Taip, jau mėgausi savaitgėlis, ten pasigalvoja, ten visko, tiesiog, va, mane žavi tai, mane žavi net, aš gal jokiuosi, bet ten žavi visokios mūgės, kaziuk ir taip toliau, kurias aš ten gyvenime nebuvęs, ne, ir aš matau, kad žmonės eina ir kaifuoja, va, tas, va, jo, nu, kiekvienam gi savo, va, čia reikia atrasti centrą, ne save, o jeigu jis užterštas, bet jūs nemoka dirbti su savimi, jūs nejaučiat savęs, o kai nejaučiat savęs, kokie tikslai. Kokias svajonės, koks laimingas gyvenimas, be šansų. Tikrai taip. Tai aš dar tik taip papildysiu visai galui, kad jeigu jūs supratot, kad nežinot, ko norit ir kaip, kas jūs tokie esate, tai žinokit, kad yra tam daug žinių, daug metodų ir tiesiog parašykit, noriu sužinoti ir padėsime rasti tos atsakymus. Ir dar ką pagalvojau iš to, ką pasakė, jūs esat nuostabus žmonės, tiesiog aš turėsiu vesti live po 30 metų su hologramom, čia sėdėsimės, jeigu ruošiatės tiek gyvent. Aš ruošiuosi, tu. Būsim tokias dėžutės atsidaro ir šviečia. Evgenijus, tai dar plus, dar antrą tie gyvens. Nustengsis, neaišku, gal persigalvosi, galbūt nusibus. Nu, galiu. Bet leiskit savo, va irgi dabar nepasakym, ne? Nebijokite, kad jūs turi tikslą svajonę, einat, ir po to persinorėt. Žmonės buvom tarp, ašgi pasižadėjau, jūs turi teisę keistis. Kas jums pasakė, kad jūs turi ten, čia kitiem naudinga, kad tu eitum iki galo, kas čia per iki kokio galo? Taigi keičiasi strategijos, keičiasi gyvenimas. Irgi taip pat, sakau, dabar 120, o gal persigalusiu, sakysiu 200. Mm. Avataras kokį pasidarysiu, persikelsiu smegenis ir vaikščius robotukas. Čia labai gerai pastebėjai, nes tas yra problema, kad užsikėliau, negaliu keisti, kad negali, gali viską, gali, davėjai žodį, atsimt gali, ar ne? Taip, visu. Tarp kitko buvo vienas iš klausimų, kurį buvau dar pasiruošęs paklausti, ar reikia koreguoti tikslus. Tai čia kaip ir atsakė, kad reikia. Aš manau, net būtina peržiūrėti jos, nes tu keitiesi, tu kitoks. Nu, tu penktam, kaip sakyti, aukštė. Matai tą, ką matai.
paaugi iki 10, nu tai kitaip, jis sakė, ne, aš eisiu tenai, tai sakė, ten dubė, ten kažkas nepavyks, ne ašgi taip dariau visą gyvenimą. Kvaila, tiesiog kvaila, nu kvaila, nu, nesąmonė. Bet tai, žinai, prisitaikymas prie pokyčio yra vienas iš viena iš svarbiausių kompetencijų, nes mūsų gyvenime dabar viskas keičiasi labai labai greitai. Ir jeigu mes tokie esam stagnacijoje ir surambėję, mes nesugebam keistis, ar ne? Tada ir palūžta žmonės. O iš tiesų, va, tie pokyčiai ir verslai, kad ir tas pats COVID-as, žinai, atsirado, buvo tų, kas laukia, nu palaukiam dvi savaitės, nu palaukiam dar dvi savaitės, nu palaukiam dar dvi savaitės, tikisi, kad grįž. O buvo tokių, kurie labai greit susiorientavo, gal tai bus visą ten dešimtmetį, tai davai greitai darom ir jie išlošė, nes jie labai greitai išmoko prisitaikyti prie pokyčių. Na, va, tiesiog prisitaikyti ir keisti, keisti strategijas, veiksmus, tikslus koreguoti ir tai yra visiškai normalu. Ačiū. Deividui reikia motivacijos. Deividas klausia, gal patarsit, kaip pasisemti energijos vėl po didelių nesėkmių, einant savo tikslo link? Nu, šiaip, žinai, aš pasakysiu taip, kad motivacija yra tavo vidinis dalykas, tik tai vidinis, ne išorinis. Ir tai yra, ar tas tikslas tikrai tave įkvepia, o energija jinai yra viskame. Pirmas, nu, šiaip tai, žinai, ir miegė. Ir poilsyje, nes gali būti pervargęs, tai atkreipki dėmesį į tuos pačius sportininkus. Jeigu jis yra pervargęs ir raumenis pertemti ir jis jie negauna poilsio, tai čia yra traumų, ta prasme, variantai. Ne? Ir gali būti ir psichologinių traumų, tų va, pervargimas, ką mes matom irgi iš savo žvaigždžių sportininkų, kur tiesiog palūžta. Ne? Nes buvo spaudimas, poilsio mažai ir ta atvidinė motyvacija jau nebet laikė. Tai vat, poilsis irgi yra vienas iš tų dalykų, kuris turi būti ir gebėjimas suprasti, kad jūs esat atsakingi už savo energiją, niekas kitas jums jos neįpūs į šaltinį, ten, kibiro neįmesit į šitą šulinį nepasisemsit, už tai esat atsakingi jūs patys, tai vat, kas jums pakelia tą energiją, kaip jūs ją pasikeliat, ir tada tik tai judėti toliau. Nu, aš visai susikysiu, kad, nu, irgi pritarsiu, žinot, kad išgyvename stipriausias, o tas, kas sugeba adaptuotis, tai reiškia faktas, kad tai reikia turėti, bet yra du būdai adaptavimo, savęs ir aplinkos. Jūs pilno teisį turit. Mes kaip čia nekalbėjom, kad negatyvas, nereikia bėgti, užsidaryti jo, bet jūs pilną teisę turite rinkti savo komandą, to, kaip jūs suprantate, kad tai geriausia pasiekti tikslų, ten jūsų aplinką, nu, tiesiog viskas, turite teisę, tiesiog viskas ok. Tai reiškia adaptuoti išorę prie savęs ir save prie, nu, išorės, sakykime, ne, visuomenės ar sociumo, nesvarbu, ar uždačių. Tai va šitie dalykai svarbus. Toliau mokintis toleravimo klaidų. Tai yra absoliučiai, kad klaidos nebūtų klaidos. Tiesiog, nu, tiesiog sužinojau, kaip negalima, arba kaip nedarysiu daugiau. Čia reikia treniruotis, niekas negimsta su tokiu. Nu, vaikai gimsta, bet paskui jos priverčia, kad tu turite dešimtukais, jos paskui pakeičia. Vaikai gi jie sako, nu, krita, ar ką. Jisgi nesako, vaikščiai ne man. Jau, nemoku ir viskas, šliaužiasi. Jisgi nesako tokio dalyko. Jis nieko nesako, bet paskui jums sako, negalima, blogas, ten bla bla. Tai va šitas dalykas ir vienas svarbiausias, kuris man padeda. Žiūrėkit, nereikia būti svajokliu, bet reikia turėti tokį tikslą, kad visus nesėkmės atrodytų kaip, nu nežinau, nu, sulūžo degtukas, atsistojo balą su batu. Vat visos problemos, nesvarbu, ką jūs praradot, netekot, gyvenimo, o tai iš viso gyvenime, tai yra smulkmė. Bet jeigu jūs sureikšmėt jie kaip Everestas, tada tai jis bus Everestas. Jūs sakot, nu tiesiog čia tik viena iš mažų kažkokių problemų. Ir galvokite motyvaciją vidui, jūsų svajonė. Jūsų tikslas, dėl ko jūs tai darot. Ir tada energija pradeda kilti vėl ir sakai, vėl, nu, davai, palsėsiu, kaip sako Milda, jo, palsėti, atsitrūkti, nežinau, gali dar prisigerti. Nu, padeda kartais, ne, nu, negali atsipalaiduoti. Nu, o ką daryti? Privinioji ten dvi bonkas vyno, ar tai nežinau, nu, nereikia ten kažkokių samanių gerti, nusinorisi, sakys, Evgenijus sakė. Bet turi minį, kad nesvarbu kaip, medituot, sportas labai gerai padeda. Nu, jeigu vat, nuo kažkokių finansinių, nuo psichologinių dalykų. Ir va taip, naudokitės, pabandykit. Aš taip gyvenu, čia mano metodai ir man jie tiesiog veža. Viskas. Aš ne iš tikrųjų, aš gyvenu pagal kaizin. Aš nesilsiu, nu turiu ne taip pasakysiu. Aš kiekvieną dieną lysiuosi, kiekvieną dieną džiuginu save, kiekvieną dieną dirbu, kiekvieną dieną mokinuosi, kiekvieną dieną keičiuosi. Pas man nėra savaitgalių. Nėra švenčių, nėra. Nu, kelionės tenka jos, bet tai man nieko nekeičia. Man tai tinka. Kai aš pasakau jums apie žmonės šeimas, kurias pažįstu, ne, jie reikalinga savaitgalis.
nes jie 6 valandą išjungia darbą galvoj ir jie tada žiūrėkit savo metodiką, nu, savo strategiją gyvenimo. Nėra vienintelės geros. Arba susikurki savo. Ačiū, Evgenijau, super. Labai gražiai. Aš manau, eisime pabaigą, dar turime čia klausimą. Klausimą Valdas klausia Mildos apie praeitų gyvenimų patirtis. Ar jos įtakoja mūsų sėkmę ir jeigu įtakoja, tai kaip su jį dirbti su to? Žinai, viskas yra susiję ir iš vienos filosofijos neaišku, kas yra praeitis, kas yra dabartis, kas yra ateitis. Ir žinai, kaip sakoma, kad laiko juosta duota šitam gyvenime mums tam, kad mes susitiktume tiesiog, žinai, susiderinę laikus. Bet tuo pačiu šiaip gyvenimas vyksta visose trijose erdvėse ir praeitį, ir dabartį, ir ateitį. Tai vat, kur mes sapnuojam, kur mes suprantam, kur nesuprantam. Čia vėlgi yra klausimas. Yra žmonių, kurie netikė tokiais dalykais. Aš kažkaip galvoju, kad iš tiesų tame yra daug tiesos. Tai taip yra. Yra tokių dalykų, kurie turi įtakos ir, pavyzdžiui, per regresinės meditacijas, kai, žinai, darom, keliaujam į praeitą gyvenimą, ten einam vėlgi per emocinius dalykus, pasižiūrim, žmonėms nusiema labai daug emocinių dalykų ir pamato, iš kur atėjusi, pavyzdžiui, ta baimė, sėkmės baimė, žinai, pinigų baimė, dar kažkokia tai baimė. Tai, ir tai įmanoma paleisti, tiesiog priimti, pasižiūrėti ir paleisti. Kitas dalykas, taip pat per DNR eina mūsų giminės reikalai, kurie persiduota, ne? Tam yra mokslas epigenetika, kuris jau įrodęs, kad stiprės išgyventos emocijos praradimai, jie prisiklioja prie mūsų DNR ir tą informaciją perneša ir mes pasąmoningai nežinodami, nu, tai taikome savo gyvenime, ten praradimai, sėkmė ir visa kita, ne? Nu, ypatingai ten koks šimtmetis praeitas, kur buvo ir du karai, ir Sovietų sąjunga, nu, ta prasme, žmonėms reikėjo išgyventi ir tai buvo labai labai didelis stresas. Ne, daug atimtų dalykų, ten tai Lietuva, tai neaišku, tai vokiečiai, tai rusai, tai prancūzai, tai ten dar kažkas, tai eina per Lietuvą, ten atimtas, nu, ta prasme, tu pastoviai gyveni stresą. Ne, tai ir nežinai, ką sakyti, kaip sakyti, nes tave gali ten į gatvę, KGB paimti, įsodinti ir ar įvederčia, žinai, niekas nesužinos. Tai irgi įsirašo ir tada klausimas yra, ar mes pažįstam tą savo giminės istoriją, ar mes pasižiūrim į ją su pagarba, ar mes matom tas schemas, atsikartojimus, kur tam tikri dalykai ir tada, kai mes juos pamatome, tada mes galime su tuo daryti, ar ne, vat kažką priimti, tai pasakyti savo, kad tai buvo, tai nu, su pagarba ir pasakyti, o dabar bus kitaip. Tai vat, iš tiesų tai viskas yra mūsų rankose ir kodėl mes atėjom į šitą giminę, kodėl mes atėjom į šitą šalį gimėm ar ne, kodėl mes gimėm šitam amžiui ar kenam amžiui, tai viskas mūsų sielos pasirinkimas ir tam yra aibės vėlgi instrumentų, kuriuos jūs tikrai, jeigu yra toks klausimas, aš tikiu, kad jūs jau pasiruošę pradėti arba ieškoti jau, kaip tai galite išspręsti. Taip, nu, sakau, neįdomu su ta Milda, tai aš visą tai irgi suprantu, visą tai praėjo, žinai, ir mokinau žmonės, nu, ta regresinė terapija, sakykime, ne, tas praeiti gyvenimai. Man iki šiol, aš visiškai šventai tikiu, nes aš per daug turėjau patirčių, per daug, tai tūkstančius patirčių, ten tūkstančiai žmonių, tiesiog pas mane statistika kosminė ir po visą pasaulį, kad aš netikėčiau tom, bet... Manau, kad dvasinis pasaulis labai reikalauja daug energijos ir jis, jeigu jis būtų toks atviras ir paprastas visiems prieinamas, sakykime, ne, jis turėtų būti tada. O galvosi taip, kad nu, jeigu ten labai lendi, tai labai sudėtinga. Ir tada iš tikrųjų galima žiūrėti paprastai per genetiką. Iš tikrųjų, nu, genetika, 3-4 kartos, kurių metų jūsų nu, vyriška linija, moteriška linija, suprantate, ten paskui, aišku, poveikis moteriškos, vyriškos, ten kryžiavimai, visi tie dalykai. Ir tu gali matyti, kad kas buvo, iš kur gali būti, senelė, prosenelė, būna ten 30 metų, tu pradedi kažką norėti. Tai gali būti tėvas, tai gali būti senelis, dažniausiai per kartą tiesiog. Ir tai galima irgi atsekti, todėl būtina domėti savo, aišku, genealoginių medžių, atitinkamai taip jūs gali save pažinti. Bet tai nebus panacėja, nes dažnai žmonės sako, va, leisiuosi praeitus gyvenimus, visus juos ten pakelsiu blogus, dėl kurių aš negali būti laimingas, sėkmingas, lava, nu, ašgi žinau visą tai, dėl ko žmonės ateidavo, ne, ir pas mane. Jo, kodėl. Ir va tada viskas bus gerai, sako, nefiga. Tai čia tik viena dalis. Tai va, aš žiūriu taip, 30% yra genetika.
30% yra mūsų visuomenė, nuo aplinka, kuri įtakoja mane, jo, mokyklos, universitetai, ir 30% mano laisvi pasirinkimai. Dabar į tos, kas įeis į jūsų gyvenimą, jeigu jūs ateina į jūsų gyvenimą, ateina natūraliai regresinė terapija, pirmin, jeigu neteina, neiš kokias liko asfaltį. Taip, taip. Dėl to, kad jums ten užsienorėjo. Tu turi ateiti. Mano gyvenime atėjo, buvo ten 2-3 metus 4, padarė man ten tokį proveržį gyvenime, ne, parodė, ko aš ten išvis, man buvo kos, aš, žinai, nereliginis žmogus, ir kai aš pirmą kartą šitą pamačiau Ošo su barza ar su to, žinai. Ir kai jis pradėjo kalbėti apie sielas, apie tuos gyvenimus, ir aš galvoju, nu, ta, man tas pas, žinai, kaip yra, jūs suprastumėt, koks yra šokas. Taip dabar sakyti tau, Milda. Pas tave viršui, nu, nežinau, tu tame gyveni ir būte, bet įsivaizduok būte. Viršui gyvena ufanautai. Žali žmogiliu, tu sakai. Nu, nesąmonė. Ir staiga eini iš šiukšlių išnesti ir žiūri akurat. Stovi žalias man. Šokas buvo. Kad yra praeitas gyvenimas, kažkokios sielos, auros, čakros, ten astraliniai visi. Ir ta metinė, žinai, antra pusė, taip, eina žiūri, tu išpratėjai. Čia yra kosmosas. Man, bet aš tą pasinėriau, praėjau, nes man to reikėjo. O jai nereikėjo ir nereikia, ir gyvena, o ten sėkmingai, nu, ten, tiesenai buvo, ten, 15 metų gal, bet iš esmės, jūs turit netemti per protą logiką, nes jūs nusivažiuosit netem. Patikėkit, iš ten sunku grįžti. Ne būtent per jausmą. Per jausmą. Vibruoja, op, yra. Nevibruoja, atmetimas, stop. Tiesiog, be prievartus. Taip, taip. Puiku. Ačiū labai jums. Turim va kokių komentarų gražių, kad tokia rimta temas taip linksmai pateiktas. Dėkuoju už gerą nuotaiką. Dėkui jums, kad buvot ir klausėt. Taip, mūsų mildoje moteriškumai, ne, čia, žinai, to visą mes čia sėdint, dėdai, čia burbuliuojam apie gyvenimo prasme, o čia, žinai, vat atėjo viškart viskas lengvai, pozityviai, labai smagu. Žengi ir žengi. Taip, tai labai ačiū, kad skirėt savo brangų laiką. Taip jau suplanavom šį vakarą, kad pasidalinot savo patirtimi, savo asmeniniais dalykais, kurių tikriausiai ne visi gal žino ar neatsleidžiat. Taip nuo širdžiai pabendravom, pasikalbėjom. Labai džiaugiuosi, kad turėjau šitą galimybę. Ir gal po paskutinį žodį dar tada. Po paskutinį žodį, čia jau žinai, taip rimtai. Šiandien. Aš net nenoriu tapti paskutinio žodžio, aš dar noriu kalbėti. Sunkus to moterį, ne? No. Iš tiesų tai buvo labai labai smagu, laikas, žinai, taip, taip lengvai ir greitai prabėgo. Dėkuoju labai Astvi, dėkuoju Eugenijui, dėkuoju visiems žmonėms ir aš linkiu jums iš tiesų pasitikėti savimi, tikėti ir klausyti save, savo širdies, savo pilvo, ką aš neka, jūsų pilvas ar ne, arba tas vadinamas gut feeling angliškai, kad nu ten yra atsakymai ir jūs žinot, kada jisai užsiraukia ir kada jisai atsipalaiduoja. Tai va, nes tada, kai jūs esat tame kontakte su savimi, su savo pilvu, su savo protu, ar ne, su jungtyje, va tada stebuklai vyksta. Pasitikėkit, nieko nepraleidot. Viskas, kas jūsų gyvenime vyksta, tikrai laiku. Ir jūs darot šiandien geriausius pasirinkimus, kokius galite padaryti. Tai būkit laimingi, čia svarbiausia. Super, ačiū Milda. Jo, nu manęs taip, viskas jūsų rankose, mes jūsų paslaugom, yra ekosistemos, yra knygos, yra mokymai, nesakykit, kad to nėra. Viskas, gražaus vakaro, ačiū visiems, atsisveikinam, pasimatysim. Iki. Taip, ačiū jums, o aš dar užbaigsiu tada. Tiesiog taip, nepamirškit, ką Evgenijus ir pasakė su Milda, jog turime apačioje ir specialią nuolaidą, tai dar kartą komentaruose pasidalinu. Visiems, kam reikia aplinkos, kas nori bendruomenės, kas nori žinių iš Evgenijaus, emocinio intelekto, asmeninio tobulėjimo klausimais, prisijungit prie Alliance ekosistemos. Visi, kas nori žinių iš Mildos, kursas pinigų psichologija, kaip pakeisti savo protą, jog būtų didesnė pinigų gausa, su nuolaidos kodų tikslai. Tiek vienas dalykas, tiek kitas. Jeigu kažkokį kyla klausimų, parašykit į komentarus noriu. Mes susisieksim, pabendrausim, paaiškinsim, padėsim.
Taip, pasidalinu dar vieną nuorodą. Taip, tai labai ačiū jums visiems, kas buvo šį vakarą čia su mumis. Praėjo labai greitai, labai lengvai. Tikrai nuostabus klausimai. Tikiuosi, gavote naudos, gavote įžvalgų. Nesustokit. Tiesiog, jeigu jums kažkas viduje čia suvibravo, kaip Milda sako, tai ir kaip pabaigė Evgenijus, nepasiduokit, nesustokit, jeigu jaučiat, kad galbūt dabar yra tas lūžio taškas, kada galima kažką pakeisti, pakoreguoti, parašykit noriu, susisieksim, padėsim ir galėsite važiuoti toliau savo gyvenimo keliu. Tai toks buvo vakaras, ačiū visiems, kas buvo kartu ir pasimatysime kažkur kažkada kitų laikų. Iki.